Sveikas gyvas. Sveikas gyvas. Senokai matėmės. Taip, pusantro mėnesio turbūt, jeigu visai tiksliai. Ta paskutinė laida mūsų, kur turėjo būti su Aureliumu, kai jis atsigulėjo tada į, į sakė, kad reikės stipresnio gydymo. Mes turbūt nuo laiko taip ir nevyko. Taip, nedarėjo. Iš tiesų, šiandieną mes ko gero ir norim atsiminti Aurelijų, nes kad ir kokie įvykiai dabar vyktų, atrodo, na, visai kitaip mes juos matytumėm, jeigu būtų Aurelijus ir jo matymo kartais pritrūksta jau dabar. Mes čia turėsim kitų interviu šiandien. Šiandien tokia mūsų specifinė laida. Laisvės televizija surado Aurelijus, tokį, surinko labai platų, mes visi kartu pagalvojom, surinkom labai platų Aurelijus tokį draugų ir artimų žmonių tokį ratą, kurio tikslas yra parodyti, kas jisai buvo ir kokį turbūt, kaip čia, retai išsamų žmonių kiekį jisai pažinojo ir buvo svarbus jų gyvenime. Tai kaip Justina sakė, žinai, taip, tas virtualus Aurelijus jis egzistuoja, žinai, tas toks yra, tiek ilgai mano gyvenimo buvo toks tam tikras atramos, ar vienas iš tokių taškų, su kuriais tu pasitikrini, ką nors darydamas, ir pagalvojo, ką vat Aurelijus apie tai pagalvotų, žinai, o kaip jisai pasakytų, ai, žiūrėk, Aurelijus taip sako, įdomu, reikia pasižiūrėti, kad kažkaip tas taip lengvai, žinai, kaip čia mirtis yra pernelyg trivialus dalykas, kad jis kažkaip išimtų tą iš tavo galvos jisai. Jis yra vienas iš tų žmonių, kurį galima visą laiką, kaip čia, nu, gana gerai žinoti, ką jisai pasakys ir taip save perčekinti, galvo, ne, palauk, ne, Aurelius tai pasakytų šitaip, žinai. Aš dar pašioliai, kai ateina nauja žmogus Facebook'e draugauti pas mane ir kai man išmeta, kad Aurelius yra jo draugų sąraše, aš iš karto dar pagal nutilėjimą priemu, tai, nes vis tik tai nežinau, net nežinau, nuo ko iš tikrųjų atvirai pasakius pradėt, gal čia net nėra pradžios tokios, jeigu kalbant apie Aurelijų, bet atsimint tą patį tai, kokį jis turėjo matymą, tai, kokį jis turėjo humoro jausmą, tai kaip jisai, kurioje vietoje trūks jo ir kurioje vietoje jisai iš tikrųjų išliko čia, žinai, nežinau. Kada tu supratai, koks yra tavo Aurelijus? Žinai, aš turėjau tris santykius su Aurelijum labai tokius skirtingus etapus savo gyvenime. Ir, žinai, ir turbūt, kaip čia, grupės YouTube daina labai gerai yra, tai žodžiu vis, jis daro, kad, kaip čia, rinki savo priešus labai atsargiai, nes jie tave apibrėžia ir ilgainiui jie taps žymiai svarbesni tavo gyvenime negu tavo draugai. Tai su Aurelijum buvo taip savotiškai. Pirmas dalykas, Aurelijus buvo tas žmogus, kuris kažkaip mano tėtė susitiko Aurelijum, mes te sako, klausyk, man buvo 19 metų, buvo toks jaunas poetas ir toks, kaip čia, visko besidomintis. Ir kažkaip tai Aurelijus, kažkaip tėvas, kažkaip kalba, sako, turiu sūnų, čia rašinėja kažką poeziją, kažką, aš ten tuo metu ten kultūrinėse leidiniuose kažką rašydavau. Sako, tai tegul parašo tekstą, žinai, kada? Nu, sako, antradienį reikia, ne, pirmadienį reikia. Nu, aš parašiau tekstą. Nu, žinai, man reikės pirmas mano tekstas buvo apie Fantastijų festivalį, Lituanikon, kuris bėgė, kaip tik vyksta šią savaitę, ir Aurelijus būtų natūraliai jo nu, nebūtinai buvęs, bet bent jau tikrai natūraliai domėtųsi visomis jo temomis. Ir Aurelijus paėmė tą tekstą į spausdinimą, nu, nieko nepasakė absoliučiai. Nieko. Tiesą sakant, mūsų su Aurelijum tas redakcinis santykis nuo to laiko ir buvo toks, kad aš jam parašau, jisai man nieko nepasako. Gal du kartus man jisai, tada jis pats sakė, gal noriu dirbti veidę rašyti apie muziką ir apie kultūrą, sakau, noriu. Sako, mokėsim tau algą, tais laikais labai neblogą algą, kaip 19 metų berniokui. Ir man sako, tu rašyk 10 puslapių. O sako, apie ką? Sako, du puslapiai pagrindinė tema, du puslapiai ten kokia lengva tema, sako, paskui ten du puslapiai recenzijų, 19 metų bernai, žinai. Ir dar 4 puslapiai, sako, susitvarkysi. Nu, aš sakau, jo, žinai. Taip aš pradėjau rašyti 10 puslapių tuo metu su lydžiausiame žurnale Raida, žinai. Nereikėjo nei kvalifikacijų, nei kažko, tai, nu, kartais aš nespėdavau ir lūždavau, ir ten jau springdavau, ir putodavausi. Paskui išėjau aštunais, nes jau, žinai, per didelis buvo tas krūvis, bet tas Aurelijos vat, pavyzdys, kaip jis elgdavosi su žmonėmis, jisai žmonėse matydavo gerus dalykus ir jisai taip turėdavo to tokius, matai, ką tu negali. Nu, tu galvoji, nu galiu, nes jeigu jisai sako, kad aš galiu, bet nesigaliu. Ir tas mūsų santykis toks su jo kažkaip, paskui mačiau ten su kitais savo žmonėm, man gal labai iškito trūkdavo, bet vėliau su žmonėmis ten darydavo tokius rašymo mokymus. Taip. Ir dalykus, niekos manęs nemokė, tas to kaip dabar sakydavo, ir kai jau ten pykdavomės dėl to, kad kažkada
kažkada nelaikų priduodavo, aš nuolatos paskutinę akimirką mėgstu priduoti. Tai dėl to jis manęs pykdavo labai, ir gal vieną kartą dėl teksto yra pasakęs, čia biškį galėjai geriau parašyti, žinai. Bet iš esmės tai taip, kažkaip tai pasitikėjimas buvo ir vėliau su verslo klase, kai mes būdavom, tai irgi taip, parašysi. Tai, feedbacko iš Aurelijos, tai Aurelijau kaip tekstas, sako, tai išėjo geras. Tai viskas. Tai va, tai čia mūsų pirmas etapas. Antras etapas buvo, kai Aurelijus ten susipyko veidę su ten buvo toksai veidės įskyrimas nuomonių tarp redakcijos ir tarp leidėjų. Aurelijus labai stringas būdavo, žinai, jisai taip, kai kovodavo už kažką, tai su visa siela ir ten susipyko, nors tikrai tas leidinys fainai atrodė ir fainai ėjo su juo. Jisai suformavo ir tada jisai buvo be darbo ir aš tai iš karto pirmą dieną pasiūlymą darbą. Aš tuo metu turėjau tokią nedidelę viešų ryšių agentūrą ir mes su Aurelijom buvom prie vieno projekto kažką anksčiau, kai jis buvo be darbo, bendradarbiavom, aš jau iškart pasiūliau darbą. Nu, buvo keistas sprendimas, jam ateiti pas mus, man jį pakviesti, jam buvo 30, beveik 40, o mes buvom 21 metų pacano gaujėžinį, kuri, nu, labai intensyvus buvom Vilmolėje, ta prasme, ten intensyvus, neįtikėtinai, ir ten tas, mūsų nuolatinis šaipimas, jis vieni iš kitų, iš Aurelijaus, iš visą kitą, buvo labai, nu, jis buvo žiaurus, ta prasme, žinai, turiu meni, kad žmogus, dabar aš galvoju, vat, man turbūt dabar aš esu šiek tiek už jį vyresnis, negu jis tada buvo, nu, bet vat, kad ir prieš kelis metus ateiti į tokį visišką startupą, žinai, kaip dabar vadintum, kur yra vaikai, kurie viskas galima ir jie tave klauso, bet mes į challenge, žinom, kiekvienam žodį ir, pavyzdžiui, mano iš dalies tas Aurelijom santykis, jis yra, nu, labai susiklostęs iš tų laikų, nes mes su jo nuolatos, nu, toks nuolatinė įtampa būdavo. Ir jisai pasako, aš atsakau, aš jį pertraukiu, jis mane pertraukia, jis pasako, ir mes turėjom tokį specifinį bendravimą, kuris vargindavo labai, nes tu visą laiką turi būti aukščiausiam lygiai, ir žinau, kad irgi vargindavo, nes jam irgi būdavo toks su berniukais pasimušti, žinai, bet jisai nesitraukdavo, ir bet jis priimdavo žaidimo taisyklės labai gerbdamas visus, ir ta Aurelijos pagarba žmonėms, jis buvo apskritai unikali. Pas mus buvo pusę metų, tada jis buvo partneris mano. Tada jam pasiūlė Mikas Vigelovičius iš DDB eiti perėti pas jį, žinai, mes tą perėjome tokią stadiją konkurentų. Liūdėjom tenais, bet atsimenu, ką Aurelijus labai gerai, labai fainai padarė. Nu, žinai, partneris, draugas, netiko, aišku, netiko, dabar tai matai, bet tuo metu vis tiek buvo, nu kaip čia dabar, taip, žinai, lojalumas visi, už vieną, vienas, už visus mes čia kariavom, už projektus, taip toliau. Ir tada Aurelijus išėjo, bet jis atėjo pas mus į paskutinę vakarienę, paskutinius pietus mes išgėrėm 3 bokalus alaus ir mes jį visą laiką lasdavojame, nu ir tas lasdavojimas, žinokit, vaikai dabar kai trolina ten kur nors TikTok'e, nu tai gal mes ir labiau varėm dar, aš dabar galvoju, ta pasme ten, nežinau, ten mes biblinius siužetus citavome, kas jam bus su Miku Figelovičiumi, reiškiasi, mes jam citavome, reiškiasi, citavome jam apimti pokštus ir visus dalykus. Ir iš tikrųjų, bet tai kažkaip pat buvo ir kažkaip aš nebepikau ant jo. Jis taip pat jau ir prisėmė, nu, žinai, tas raustas buvo toksai, sako, 3 valandas, 5 bičiai raustai, paskui šitimas, sako, nu, galvoju, bus dar blogiau. Paskui mes buvom su jo konkurentai ir tam tikrą pasme Aurelijus atėjęs tą rinką, jis tą rinką labai greit nudažė savo spalvą, žinai, nes tą rinką, kai aš buvau, tai visi viešiai ryšiai buvo toks, nu, žinai, apskritai, mes visi turbūt tuo metu buvom ir Aurelijus ypatingai, buvom visi labai tą dvasę persėmę ir paskui pridėjo prie tos dvasios, mes visi buvom labai persėmę galimybėmis. Ta prasme, ir Aurelijus yra žmogus, kuris, nu, jis iš tų žmonių, žinai, kuris, ta prasme, jeigu jis būtų inžinierius, tai jis būtų iš tų, kuris, žinai, vat, o kaip veikia šitą kamerą, aš to sukursiu geresnį. O kaip veikia šitas dalykas, sukursiu geresnį. Tai jisai lygiai tą patį, turėjo tą patį požiūrį vat, į komunikaciją. Ir kaip konkurentas, jisai, ta prasme, jisai įsivaizdavo labai vaizdžiai ir su savo patirtim, didžiulio gyvenimišką patirtim, kurios rinko niekas tokios neturėjo tuo metu, tuos asmenybių dar tuo metu buvo nedaug, jisai labai gerai matydavo, kaip ką sukonstruoti ir mes taip su juo, nu, labai šis laikas stebėdavo, ką jisai daro, jisai vienareikšmiškai buvo toksai, vat, kaip čia, idėjų ir tokios ekspertizės šaltinės ir, aišku, aš su konkuruodavau žiauriai, ta prasme, man labai svarbu būdavo, nes pas tuo metu ten dar buvom ten keliese toj rinkoje, mes buvom tai turbūt per didžiausių. Ir mes to su žiūri konkuruonom. Ir aš galvoju, net spėdavo eini pas kokį klientą konkursą ir galvoju, aha, ateis Aurelijus, turbūt pasakosim tokią didelį istoriją. Tai mes dabar darysim šitai, mes pasakosim ne tokią istoriją, o tokią, ir ten, arba ten kažkur kitur ir taip toliau. Tai tas, aišku, žinai, turėti tokį konkurentą, turėti tokį, nu, kaip čia,
rival, žinai, net ne konkurentas, tokie dalykai yra nuostabu, nes tu, nu, tu, žinai, tu konkuruoji su geriausiu. Ta prasme, kai paskui perėjo žurnalistiką, aš atsimenu, man taip pasidarė liūdna, nes tu, žinai, bet nebeliko tos tokios intelektualinės jėgos, kur tu įsibūdi ir tiek galvo, blem, Aurelius dabar padarys šitaip, aš noriu jam prilygti, žinai, ir mes ten visą komandą susispiesdavom ir mes tikrai buvom susifokusavę galvoti, kaip jisai galvotų ir kaip jisai padarytų. Bet aš manau, kad Aurelijui būti tuo, turbūt jis buvo nuostabus komunikacijos specialistas, nuostabus ir vienas turbūt geriausias ir žinai, ir čia nėra kalbos. Būti verslininku yra truputį kas kita, atsakyti už, žinai, už verslus, už tuos dalykus, žinai, ir jam, nu, tas nervino, ir tas matėsi, kad jį nervino, jis nuolatos dėl to turėdavo kokių nors ten bėdų, ar jam nepatikdavo, jis nervindavo, ir man regis taip kažkaip tai vat iki Pakso laikosi buvo žiauriai laimingas toje srityje, tikrai jautėsi atradęs, ką jis galėjo daryti. Ir man, aš buvau, kaip čia pasakyti, man sunku buvo labai su juo daryti. Pakso laikas buvo apskritai tas toks laikas, vat, kaip tu sakai, žinai, vat raketinis laivas, kaip jis skrenda, žinai, vat, aš sukursiu tokį raketinį laivą, vat, kaip darome tie rinkimai, žinai, jis turėjo tos patirties iš Landsbergio, ko niekas neturėjo, jis turėjo puikų supratimą, kaip veikia visa Lietuvos socialinė sistema. Ir jis tikėjo Paksu, žinai, aš tikrai su juo kalbėjau daug kartų tuo metu ir jis tai tikrai tikėjo, viena vertus buvo tas truputį toks pieršiukas ribojimas, kad, nu, žinai, čia mes klientas, čia aš neprieko, žinai, bet jis tikrai tikėjo ir žinai, ten ne vienas Aurelius buvo Alfredas Bablauskas, žinai, buvo kiti žmonės, tas Paksas atrodė, nu, truputį trenktas, bet jis netrodė kažkoks labai tas toks velnio išgama ir velnio išpira, kaip paskui visą žiniasklaidą paaišė. Buvo daleku traitė, žinai. Ir žinai, ir Aurelius, kai pradėjo daryti tą kampaniją, tai aišku, visiems buvo labai žavu, kad Aurelius labai sėkmingai darė tai, ką mes visi žinom, kad turėtų veikti, bet niekada nebuvom išbandę, žinai. Ir tas buvo labai faina, nes visi, žinai, žiūrėti iš tiesų susveidos visų politologų, žurnalistų, korifėjų, apžvalgininkų, kurie sako, tai čia Pakso nieko nebus, aš sakau, tikėtina, kad bus ir tai, žinai, tas visai tai mūsų rinkai suteikė tokį, nu, rinkai mūsų kolegoms suteikė tą supratimą, kokį iš tikrųjų mes čia turim ginklą tarp savo rankų, žinai, kad tai nėra tik pažaidimas kažką, nu, nupaišyti, žinai, bet tai yra dalykas, kuris realiai turi galimybę transformuoti visuomenę. Ir aišku, žinai, Aurelius kaip specialistas turėjo tiesiog pabėgti nuo to Pakso kitą dieną po išrinkimo padalyko, bet Paksas neturėjo labai daug to aplinkų žmonių, ta kova toliau prieš jį tęsiasi. Aurelius jautė atsakomybę, jisai matyt mane, ką jis gali padaryti gerai, žinai, ir jis pasiliko ten per ilgai, žinai, ir tas jam turėjo, pasidėjus Pakso apkaltą, tas turėjo visų ten, žinai, atsiradosi Borisovai, dar kažkas, ir tai iš esmės turėjo, nu, baisiai, kaip čia pasakyt, baisiai blogų pasiekmių jam, manau, asmeniškai labiausiai, žinai, nes, nu, staiga, žinai, kai nuo tavęs nusisuka visi tie žmonės, kurie, su kuriais tu atėjai, žinai, jau bažnai, kad, nu, ten tarkim, aš rašiau, žinai, kad dalis tų žmonių, kurie labiausiai kritikavo, labiausiai pyko ant jo, kad jie nesugebėjo to paties padaryti. Okay. Ta prasme, žinai, ten, tarkim, ir visi kritikuoja aš moralios politikos ten ir čia idėjinių lūkesčių, žinai, jau tu puikiai žinai, aš žinau, ta prasme, tai yra toks pas mechanizatorius, tik tiek, kad jisai apsimeta politikos, žinai, kažkas yra darant tą patį, vienas vadinasi kultūrologų ir profesorium, supranti, ir ten, žinai, ir nesugeba padaryti Damkos kampanijos, bet baisiai išlintęs kritikuoja, čia, va, Aurelius, ten, supranti, ten, žinai, ten Donskis rašė tekstą apie šitą, apie ten kaip kvislingus, ar ne, ten, kad čia kvisling kai vat pasidavėliai, reiškia, visą kitą pasidavėliai dalykų ir dar baisiau, kai intelektualus žmogus tai daro. Ta prasme, tos intelektualinės kritikos buvo nepelnytos labai daug, kai Hebra tiesiog prapylė rinkimus, nes nesugebėjo jų padaryti. Nes, žinai, nes prie visos mano didžiulės pagarbos Donskijui, nu, leisti paskutinę dieną į debatus Adamkaus, reiškia, Donskijai supranti, pakalbėti su kitais filosofais, koks Adamkaus nuostabus prezidentas, nu, tai yra tiesiog elementariai, tai labai gražu, bet tai yra durna, žinai. Tai tų dalykų jie pridirbo ir jie labai Aurelijų tada sutvarkė. O kadangi Lietuvos žiniasklaida, mes turim, esam tokia tauta, kuri mes gana greitai jau kažko nekesti, pulti arba kažką palaikyti, žinai, tai, nu, tai Aurelijų tiesiog tvarkė, durojo, žinai, per tą visą apkaltą jisai, nu, taip, žinai, taip sistemiškai, metodiškai daužė. Ir žinai, aš nežinau, kad kažkam iš mūsų va, tokio lygio dalykas negali būti be pasiekmių, žinai, ta prasme, žinai, čia man primena poetą Polį Selaną, žinai, kuris buvo... buvo parašė vokiečių kalba, žinai, spen, ir kaip dabar jaustas, kai vokiečių kalba tavo aplinkui yra, žinai, yra tavo, taip pat buvo žydas, žinai, aplinkui kiša
vokiečių kultūrą, kurios tu esi išaugęs, tai kai kišo į holokaustą, tai, žinai, nu, ta prasme, tai kitaip tariant, tai jis nusigrėžė viską, žinai. Ir tikrai, žinai, aš manau, kad iš to jis išėjo labai gražiai, žinai. Tu padarai savo geriausią darbą ir iš esmės, žinai, tikrai, ta prasme, nu, tas, žinai, tas sakymas, kad kariai arklius nešaudama, čia tikrai negalioja. Žinai, ir tu padarai savo geriausią darbą, jis taiga tampi demonų tarp tų žmonių, kurie tu visą laiką buvo svarbus ir tu tiesiog bandai paaiškinti, ką tu darai, žinai, ir vat atsiranda toks, mm-hmm. toks dalykas. Tai, žinai, tai kai Aurelijus perėjo, ir Aurelijus, man regis, tikrai jis buvo pačiam galėtam tam jau verslė likęs nelaimingas, nes, nu, viena vertus, taip jis galėjo padaryti puikią karjerą ir uždirbti daug pinigų, nes Paksas, jeigu kas mano, jis uždirbo daug pinigų, aš žinau, kiek uždirbo nedaug, ten, tikrai, ypatingai dabartiniais pinigais tai buvo, aš atsimenu, aš išgirdau, kiek, sakau, Aurelio per pigiai prasidavė, žinai, ta prasme, aš versliškai, žinai, ne tik, kad prasidavė, bet per pigus tas buvo, tai buvo normalus kontraktas, nieko ten kažko ypatingo nebuvo, kiek jis ten visko pridirbo ir prigalvojo ir pridarė, žinai, tai mes matėm tos Borisovo bairį, žinai, bet tikrieji dalykai taigi buvo ten Aurelio sugalvoti, ten dalykai sakyta, žinai, esam su juo apie tai ir kalbėję ir sakyta. Nu tai va, žinai, tai po to, žinai, jis galėjo pardavinėti savo tamsiojo genijaus, tokio tamsiojo lordo, reiškia, reputaciją ir, žinai, yra pasaulyje agentūrų, kurios padaro kokį vieną darbą ir paskui visą gyvenimą būna tamsusis lordas, bet tai buvo ne Aurelius, nes Aurelius iš principo nėra tamsusis lordas, ta prasme, jis jam pardavinėti save, ką nori, žinai, sudėsim, ten pakasim, ten padarysim, tai tikrai buvo ne jisai, žinai, ir jisai man reikės taip straglino, mes kiek tuo metu su jais susidirbom tam konkurencijai, kažkaip, nu taip, jisai, nu, nerasdavo to, žinai, to tokio būdo, kaip padaryti gerą, nes jis laiko kurdavo komunikaciją gerą, aš irgi, mes jau turėjom tą ir aš labai tikiu, kad komunikacija ir mūsų profesija yra nu, skirta, žinai, va, tam gėrio kūrimui, ta pasi, mes turim, žinai, kaip Aurelijus sakydavo, mes esam universalūs vertėjai, mes verčiam į skirtingų kalbų į skirtingų, mes padedam žmonėms susišnekėti, žinai, bet, o čia staiga tu tampi, va, kažkokių skaldytojų, reiškia, esi tautos ir, va, pas tave ateina visi patys blogiausi žmonės, sako, nu, gerai, dabar padarom, kad aš laimėčiau rinkimus, arba dabar padarom kažkaip taip, žinai. Tai va, tai kažkaip tas buvo, žinai, Aurelijus perėjo verslo klasę. Aš neslėpsiu, buvau biškį gundytojas. Toj vietoje aš visą laiką pas Aurelijų ateidavau, kokio nors, nežinau, ar tai žinojo Borisas, ar jo darbdavė, aš visą ateidavau pasisuko, kokio nors, ten, žinai, tokia, žinai, Aurelijų, Auštrevičius, padėk, žinai, gerai, žinai. Ten paskui Europos referendumas, po Pakso rinkimų iškerto buvo, mes darėm tą referendumą, dalį davėm Aurelijų. Vėlgi ten pinigų nebuvo daug, bet buvo svarbus dalykas, bet davėm Aurelijų, gal gali padėti, žinai. Tada ten, žinai, koks nors ten šiaip svarbus įvykis, ar koks nors ten šiaip pasitarimas, konsultacija, didelis projektas sudėtingas. Nu, kitaip tariant, kai aš paimdavau kažką, kas yra truputį virš, nu, yra labai svarbu ir viškiai virš savo galvo, žinai, arba kai reikėdavo tiesiog nueit kažkam padėti, žinai, ta prasme, žinai, 9 metai riaušės, ar ne, nu, žinai, vyriausybė daro nesąmonės, ar ne, vyksta riaušės, žinai, Aurelijau, ką galvoji, vat aš galvoju tokias mintis, ką tu galvoji, aš galvoju šitaip, žinai, nuvarom ten, žinai, vyriausybė, pakalbam, pasakom, žinai, sakyta, ne už pinigų šiaip tiesiog padėti. Ir Aurelijus laiką pasirašydavo, ta prasme, žinai, nes ne jo darbas, jis yra verslo klasės redaktorius, jisai neis ten pinigų, neis kažką konsultuodavo, jis laiką pasirašydavo nueiti, pasikalbėti, pasižiūrėti ir už gerus dalykus, tai aš visi jį pagundydavau, paskui jis taip įeina, paskui matosi, per daug įsiveda, tarsi nori atsistoti, atsitraukti, žinai, nes, nu, žinai, kaip ir kūrybingas žmogus, jis nori vėl tą raketą pradėti konstruoti, žinai. Ir aš pas jau supratau tą tokį dalyką, aš jau taip dėdavau jį, taip, nu, taip ne, bandydavau neužvesti jo, nes jis labai stringas žmogus buvo ir labai, bandė daryti labai taip, žinai, taip aistringai. Tai va, tai, žinai, ir verslo klasės redaktorius pradėjo visą kitą savo karjerą. Ugdymą žmonės, ta, kas veidė buvo darę, aš nekščiau, bet jis pradėjo ugdyti žmonės ir pradėjo daryti taip, kai nusisuko labai daug nuo jo tų žmonių, kurie buvo jo kartos ir jo draugai, žinai, jisai labai atsisuko jaunimą, žinai, ir aš manau, čia yra karta, vat, kartos, kurios yra užaugdytos jo blogė, jo žurnale, žinai, G+, verslo klasėje, žmonių, kurie, žinai, kurios jisai ugdė, žiūrėjo, mokė, mąstė, challenge'ino, nes jisai, Aurelijos asmeninis dalykas buvo, aš tikiu, ką tu padarysi, žinai, ir tu nežinai, ką tu padarysi, bet jeigu jis tam tiki, nu tada, vadinasi, padarysi, žinai, ir jis tokių, vat, dalykų yra padaręs pas labai daug žmonių, žinai, ir ta prasme, nežinau, čia, žinai, čia nu, daug labai žmonių, kurie kažkada manydavo, kad gali parašyti, o realiai visą laiką ieškodavo rašytojų. Rašytojus jis vertino kaip auksą ir jis laiką sakydavo, nu, ne, Andriuliu, kodėl nerašai, kodėl tu to nedarai, žinai. Paradoksas, kad Haris Maskevičius tai padarydavo su jo sudviračio, žinai, nu, realiai, žinai, sakė, kaip Haris sakė, mes pastebėjom tokią tendenciją, kad kai prezidentas, kai koks nors politikas laimi, tai tada mus labai blogai tekstus rašo į dviračio žiniom, o kai pralaimi, tai tada geriau pradeda. Tai važiuok, sakau, Aurelijus, prieš laimėjimą Pakso puikiai rašė, dabar, sakau, aš kaip neberašiau.
Tai va, tai toks, žinai, tai toks yra su juo, toks yra su juo va, tas žinai, tas gyvenimo dalykas, tai mes turėjom kelis santykius, turėjom praktiškai, žinai, esam praėję per visą herojaus kelionę, žinai, ta prasme, esam buvę, žinai, aš buvau jo mokinys veide, paskui mes buvom challengeriai, partneriai, draugai, net, žinai, bendražygiai darbe vienam, paskui mes buvom su jo priešininkai, konkurentai. Žinai, iš tų konkurentų, kurie ne ta prasme, kad, nu, padarysiu tai, bet iš tų, žinai, kad, nu, tikrai, žinai, tikrai, va, taip sakant, žiūri jį ir bandai ir prilygti, ir kaip pavyksta, žinai, tada, žinai, šešiagubai, va, ten šiaip, kai įveikti, tai nuobodu, bet jeigu tu įveikia Aurelį, ir jeigu tu sugalvoji gudriau, jeigu jisai, tai čia yra, žinai, čia tau pažiūrėm yra, nu, kitos kokybės ženklas, tai jis buvo toks matas, žinai. Ir paskui, žinai, ir paskui tas santykis su juo vėliau, žinai, vis to tapo tokia draugystė, mūsų tapo brandesnė, bet mes negalėjom to atsisakyti, žinai, ir čia vat katukos yra kelis kartus, ir paskui žiūriu aš tas laidas ir galvoju, nu, viešpatė, kodėl taip. Nu, supratinti, nu, mes jisai kažkaip, patingai pirma man regis laida katukų, kurią mes darėm su juo, žinai, nu, mes ten kaip pradėjom su juo, aš kaip pradėjau su juo, žinai, jisai mane nutraukė, aš nutraukiau, žinai, toks kaip, nu, kaip pirti, supratinti, žinai, ir ta tokia įtampa, ir aš nežinau, jinai tokia, ne, žinai, aš ne tai, kad su juo konkuruodavau, bet tokia biški su vyresniu broliu, bet tu norėjom įrodyti, kad tu esi, žinai, o jisai truputį jaučia tą challenge ir tai irgi atgal stato, žinai, ir atsimenu, buvo pora tokių nepavykusių katukų laidų, kai Aurelius blogai jautėsi, jis man prieš laidą sako, aš blogai jaučiuosi, žinai, ir per laidą aš taip jaučiu, kad aš žinu, šneku, žinai, bet tu negali sustoti, nes tu turi tą konkurencinį. Tu, nu, su jo, nu, negali, nes santykis pas mus yra 25 metus, mes lygiai taip pat susitinkam ir, pavyzdžiui, sutinkam eidami iš verslo, jisai verslo žinias, aš į darbą, žinai. Ir mes, kai, nežinau, 25 minutės prasikalba, o tu žinai šitą, o tu žinai tą, ne, palauk, Mykola, tas yra, o tu žinai tą, o tu žinai, ir tas toks, žinai, vienas ant kito hekiam greitą kalbę, kitas žmogus informacijos kiekis didžiulis, kitas žmogus praėjęs turbūt net įtampa didžiulė, o susitiko du draugai žinai, pasikalbėti apie kas yra, žinai. Žinai, ir tas su juo visą laiką, tas, pasme, žinai, tas toksai konkurencingumas būdavo ir sakau, vat, kai jis įsirgo ir kartais būdavo prieš laidas, nu, silpna, žinai, ar jis tai taikus būdavo labai, bet jis tiek eidavo, čia kita nuostabės savybė, žinai, ir kartais būdavo, sakau, porą kartų nukalbėjau, žinai, ir galvoju viešpatė, žinai, nu, ašgi žinau, kad aš turiu, nu, palaukti ir žinai, neskubėti ir tu vis tiek kalbi, nes jisai turi tą tokį, va, tą tokią, va, kažkokią tokią kokybės ir, žinai, dalyko, žinai, ir jo tas intelektualinis, viena vertus tas toks lankstumas, o kita vertus absoliutus sąžiningumas ir absoliutus priimimas kitų nuomonių. Ir adaptacija. Ai, tu sakai šitaip, aš taim tikiu, vadinasi, yra taip, taip, aš tikiu. Jisai priimdavo visas nuomonės ir jisai pavyzdžiui, žinai, vat, labai dažnai žmonės, ir žinai, ir tai būna kartais, ir su to reikia kovoti. Tu žinai teisingą nuomonę, ir kitas tu gali tik tai, jis nieko to nepasaky, žinai. Aurelijus net nežinau teisingas nuomonės, jisai pasako, ką jisai galvoja, bet jisai priima tavo nuomonę, sako, ai, tu matai? O, no, įdomu, taip. Įdomu, fainai. Jo, taip, tu sakai, labai faina, teisingai. Jis priima tavo nuomonę, jis adaptuoja savo nuomonę, žinai. Tai tas manęs laiką varydavo iš tokio, žinai, iš tokio, nu, kaip čia pasakyti. Ta prasme, jisai sugebėdavo kiekvieną žmogų priversti duoti savo geriausią, su kuo jis dirbdavo intelektualinę prasme, bendraudavo, žinai. Ir tuo pat metu pasijūsti labai ypatingu, bet tuo pat metu neužgošti savęs ir pasakyti tai, kas jam buvo svarbu. Tai yra unikaliausias bruožas, žinai. Ir tas santykis jis turėjo su visais, žinai, ir aišku, tas, žinai, tas mano konkurencinis santykis buvo unikalus, nes mes su juo turėjom tą tokį keistą dalyką, kiti gal truputėlį kažkokį kitą santykį turėjo. Bet visi turėjo su juo tą dalyką, kad, žinai, kad, nu, vat, nežinau, man reikis Liudvikas yra pasakojęs, kad kažkaip rašė, nusiuntė Aurelijus jam pasakė porą pastabų, ir kaip pasakė tik porą pastabų, tada jis pradėjo rašyti ir pradėjo rašyti. Ir aš manau, čia vat, iš tų autorių, čia, žinai, čia matau ir Sąrašas, ir Pleskas, ir žinai, ir Špakauskas. Ta pasme, Aurelijus apčiodavo žmogų, kuris gerai rašo, sako, tu man turi parašyti, žinai. Žinai, ir kai vat Rolandas skambino, sakė, gal tu be Aurelijos tekstui kažką pažadės parašyti, sako, pagal Aurelijos logiką, aš dabar turbūt rašyčiau apie Amerikos politiką. Sako, jis man jau sakė, bet aš žinau, kad jeigu jis pasakys, aš parašysiu iš karto ir net nebus jokio klausimo. O kaip tau, Arijau? Iš tikrųjų, vat, mano santykis su Aurelijum irgi prasidėjo. Aš matai, kadangi tą komunikacijos savo karjerą pradėjau, mažai kas žino, aš profsąjungose dirbau kurį laiką. Aktualu. Jo, ir dabar tais laikais, kada profsąjungos nariai turėdavo
pirmam dešimtuke tam tikrą skaičių vietų su jos kvotą socdemų sąrašuose. Ir paskui aš iš ten išėjau, tada buvo mano kelionės po užsienį, aš tada grįžau ir Aurelijus jau buvo DDB. Tada mes kelis kartus su juo susitikom. Mano buvo planas, neatsimenu, kas mūsų pažindino, iš tikrųjų susitikom, aš iškojausi, ką veikti. Ir jis tuo metu aš turėjau dar pasiūlymą, aš tuo metu Lietuvoje tokia buvo agentūra GCI, ko gero dar, šiaip geras brandas tarptautinis buvęs kažkada taip, bet Lietuvoje jis nelabai išgyveno. Mes tuo lyg ir sutarėm, kad jį pradėsim, tada buvo visa kampanija Pakso pas jį, kuris iš tikrųjų tada jis parodė, na, tu kalbi su juo geri kavą ir jis sėdė, atsiprašau, kažką užsirašo ir tu matai, kad jis nepaleidžia va, tos minties, su kuria jisai dirbo, jis niekados nepaleisdavo. Ir taip susidėliojo, kad mes maždaug, kai susitikdavom kavos arba papietaut, keletą kartų per metus. Mes taip ir nepradėjom su juo kartu dirbti, bet visą laiką buvo įdomu tai, kad tu susitinki su juo, o jis pradeda pasakoti apie tave, ką tu veiki. O jis visą laiką matydavo. Tai jeigu žmogus jam kažkiek tai įdomus ar dar kas nors, jis visą laiką seka ir man atsimė. Toks būdavo jausmas, aš prašau labai sterpsiu, jisai nuotos rašydavo tavo istoriją. Vat, jausmas buvo toks, kad Aurelijus nuotos rašydavo naratyvą apie kiekvieną iš mūsų ir dažniausiai tie naratyvai, žinai, kas dabar dažnai žmonės rašo naratyvus, tas ten vagys, tas tinginys, tas ten nosikrapščio, tas toksai, žinai, bet ne, jis rašydavo visą laiką gerus naratyvus. Tavas, nes jis visą laiką turėdavo kažką pasakyti gero apie žmogų, nu, tarkim, serijos, bet tai tu turbūt dabar darydamas startą ir tu pasijauti labai, oh, jo, aš darydamas startą, žinai, ir tas jo saibė, ir tas saibė tai nebuvo kažkoks tai, vat, nu, gudrus būdas, kaip įtikti žmonėms, ar ne, bet tai buvo labai nuoširdus jo veiksmas, ta prasme, jisai visą laiką rašydavo, jisai mėgo gerai galvoti apie žmonės, kas yra, nu, labai unikali saibė, jisai tiesiog gerai galvoja apie žmonės, jisai gerai galvoja apie mane, jis gerai galvoja apie tave, jisai gerai galvoja apie Dovilę, jisai gerai galvoja apie Laisvės televiziją, jisai gerai galvoja apie Andrių Tapiną, jisai visus mėgdavo gerai galvoti ir mėgdavo pasakyti jiems, kad, nu, pasakyt kažką, tai tu turbūt dabar darai tą, sakai, oh! Jo, taip. Tai ta jo savybė mane visą laiką žavėjo, kad jis, tu gali jo nesusitikti, bet tu žinai, kad tu iš orbitos niekur nedingęs. Na, jis kažkurio tai momentu pasitikrina ir jisai pagauna tuo momentu susitinki kalbėtis ir lyg ir tu žiosies, prie ką tu dabar darai, o jisai toks jausmas, kad jis žino, kurioje tu stadijoje esi, apie ką tu galvoji. Atsimenu tos pačius laikotarpius su Paksu jau po apkaltos, po visų tų dalykų ir jisai, aš nežinojau, aš dabar gailiuosiu, kad aš jo nepaklausiau, kodėl iš tikrųjų jisai liko, bet jis vedė iki galo, jis matėsi, kad ėjo iki galo, tiesiog jau susitaikė su tuo, kad visa ta kritika, kuri yra, kuri ant jo su Almaksas visais užkabinta. Jis turėjo lojalumą ir ištikimės. Jo, ir visa šita dalis visą laiką buvo ir man va ta faktiškai aš esu ir pasakęs ne vieną kartą, kad ta priežastis, kodėl aš atėjau į komunikaciją, aš jokiausi, čia aš Laisvės TV, mažai kas žino šitą istoriją. Aš sakiau kažkada tai atėjęs į agentūras dirbti, kad mano tikslas yra būti, čia prisipažinimas beje bus, kai bus Katkus, Katkevičius ir Katauskas. Ir tada buvo pasiūlymas iš Katukų. Aš sakau, oh, yes. čia toks, žinai. Bet jis man visą laiką buvo to koks gali būti vat, komunikacija, koks vat, toks. Ta prasme, žiūrint jį, žinai, ta mūsų industrija ir ta mūsų rinka, žinai, va, tas komunikacija, jinai gali būti labai suprantama. Tu gali būti mechanizatorius, kuris spaudo tamsiųjų susklavišus, tu gali būti, nežinau, straipsnių pirkėjas arba papirkinėtojas žurnalistų ir ten vis dalykas, tu gali būti melagis, feikinantis dalykus, arba tu gali būti ta, kaip matė Aurelijus, ką aš visą laiką irgi ta prasme stengiausi ir man taip atrodo, kad čia mes visi darom, tu gali būti, tai yra kažkas komunikacija, yra kažkas truputį daugiau, ta prasme, tai yra gale keisti pražodį pasaulį, padėti susikalbėti, sukurti prasme egzistuojančiams dalykams, taip pat toks modernus, nu, kaip Aurelijus yra sakęs, mitokūra, ar ne, tai žinai, tai vat kažkoks modernus mitų, modernus demiurgas, kuris, bet demiurgas gal čia ne visai gal tinkamas, bet modernus demiurgas, kuris
suteikia pasaulio prasmę, žinai. Ir padeda, tu, ir savo, jo, savo veikla būdamas išdaro iš esmės teisingus dalykus, ir tas demiurgas yra ne kažkokia negatyvi, bet pozityvi dalykai. Ir man atrodo, kad tai, kad pas mus toje rinkoje yra gerų žmonių ir talentų, ir tai, kad yra daug žmonių, kurie pasirenka eiti šitą sritį, vis mažiau, nes dabar yra kitų fainų sričių, žinai, bet kad talentingi žmonės pasirinko mūsų kartos ateiti iš tas rytį, didelė dalim buvo, vat, ir, žinai, Aurelijos ir nuopilnas to, vat, tokio tikėjimo į tai, kad komunikacija iš esmės yra gerai, o ne tai yra, vat, kažkokia, vat, rusiška profesija, kur daug pinigų, šūdą pamalti, žinai, ir taip sakant, galų galę, nežinau, išrinkti dur vieną durnių, kuris pakeistų kitą durnių, arba padėti kokią nors kompanijai prakalti daugiau pinigų ir apsisaugoti nuo pasekmių. Ir, aišku, grįžtant prie mano santykių su Aurelium, tada nutiko tas laikotarpis jo verslo klasėj, kada tiek pokalbiai su juo būdavo tokie, man labai patinka žiūrėti į komunikaciją, kartais taip atsitraukus tokia globalesnė prasme. Na, vat, kas čia per procesai vyksta, kaip čia yra, ir kai kurie jo paties, vat, ką aš mėgstu dabar sakyti, kad nu, aš tikrai nežinau, kartais aš nesuprantu, kas vyksta. Ir aš nebijau to, ir Aurelijus niekados nebijoja to, atvelniai žino, kas vyksta. Aš galiu pasakyti savo nuomonę, tavo nuomonė man įdomi dėl to, kad galbūt aš joje rasiu dar papildomų kažkokių tai dalykų. Na, jo visi eksperimentai su kas kur kada, jo tas intelektualinis bagažas, tu gali jam brūkštelti žinutę, žiūrėk, va, ir jis atsakys tau vienu sakiniu, ir tau viskas pasidaro aišku. Tokio lygio intelektualo komunikacijai, aš nežinau. Jisai turbūt, čia, kaip čia pasakyt, žinai, tu gali žiūrėti tą rinką komunikacijos kaip į labai siaurai, bet tu gali žiūrėti plačiau, kaip, žinai, žurnalistika, banzai, patingai šis laikais viskas labai susilieja, žinai, ir čia tu nelabai rasi. Ta prasme, ir tu visam tam reikale, žinai, nu, yra tie keli dideli žmonės su dideliu bagažu, žinai, ir panašiai, ir Aurelius, nu, Lietuvoje turbūt, ir Aurelius buvo vienas iš jų, gal, jeigu ne pirmasis, savo to apsiskaitimo, bagažu, intelektualinių smalsumų ir bandymų kažkiek tai pasižiūrėti, žinai, sakau, retai kada galima sutikti tokį platų žmogų visom prasmėm, žinai, bet, žinai, nerogantiška, bet va, būtent va, turinti tą dalį, žinai. Žinai, mane kažkaip aš paskui taip galvojau, kad taip prasme, būtų Aurelijus gimęs kitų laikų, žinai, bet čia visiems turbūt būtų gimęs kitų laikų, žinai, nu, jis yra tikrai, aš nežinau, žinai, aš labai džiaugiuosi, kad jisai turėjo tokių tų veiklų, jis realizavos ir kaip vertėjas, ir kaip, žinai, aš labai tikiuosi, kad kažkada jo poeziją bus galima paskaityti, žinai, ir, žinai, ir kaip poetas, ir kaip tekstų dainų, vat, matysim, rašytojas pas Harį, ir kaip komikas, ir kaip daug labai skirtingų žmonių, kaip, žinai, ir kaip žurnalistas, ir redaktorius. Aš, žinai, aš labai norėčiau ir kaip lietuvių kalbos baisus mylėtojas, žinai, jis, vat, kalbais man pataisydavo, žinai, arba liepdavo nekalbėt, bet turbūt pagrindinis dalykas, žinai, aš galvoju, žinai, kad, nu, jis buvo tarptautinio lygio asmenybė, talentas, ta prasme, žinai, kuris dėl tos visos, vat, savo, tos, jo ta karjera, jinai yra svarbi, jinai yra labai, labai daug palikusi didelį įtaką tiek žiniasklaidoje, tiek viešuose ryšiuose, tiek politikoje, tiek, nežinau, tiek kalboje, tiek kituose dalykuose. Aišku, žinai, sakau, baisu tik pagalvoti ir gaila, žinai, kad jisai, vat, negalėjo tų dalykų taip dar plačiau padaryti. Ir kitas dalykas, žinai, nu, žinai, šeimas yra per anksti, žinai, ta prasme, kiek jis būtų knygų, kiek jis būtų memuarų parašęs, kiek jisai būtų, žinai, kiek jisai būtų laikraščių suredagavęs, kiek jisai būtų, žinai, dar naujesnę kartą apmokęs, dar jaunesnę kartą įkvėpęs tais dalykais. Man dėl to yra žiauriai gaila, nes aš jaučiuosi, žinai, kad, nu, vat, didelis daiktas, labai šviesi, labai labai, labai labai šviesų spalvotas, žinai, spalvotas, žinai, vat, kamuolys nebėra, žinai, ir na, bet aš čia kažkada tai atsisėdau, pasiėmiau verslo klases, nežinau, gal kokius 20 numerių, ir persiskaičiau jo redakcinių, žinai, nu, ir tu matai, tu atsimeni, kaip kalendoriui, kaip santraukoje, ne tik įvykius, kurie tuo metu svarbus, bet vat, tą jo gebėjimą išvelgti tokius giluminius dalykus ir parodyti juos labai paprastai. Vat, aš atsimenu vieną interviu, nepamenu, ir man atrodo, ar LRT buvo jo, kur labai tiesiai jisai pasakė, jeigu tu esi kvailas, tavo nuomonė nėra nuomonė.
Durų nesu mėgo. Taip, taip, taip. Taip, taip. Ir va, tie paprasti dalykai, kurie man visą laiką... Bet žiūri, gerbi intelektą, visais įmanomais pasireiškimais. Taip, taip, be, taip, bet, jau, taip. Bet jau, jeigu tu esi kvailas ir tu garsiai sakai, kad čia mano nuomonė ir aš turiu teisę turėti savo nuomonę. Ne, tu neturi teisę turėti savo nuomonės. Aš, žinai, rašydavau video apie knygas. Tai gaudavau visas knygas ir jas turėdavau prašyti. Nu, tiesiog ten gaudavau, žinai, ko negaudavau fantastikos, nes fantastika piligrimas veždavo tiesiai pas Aurelijų kabinetą. Ir Aurelijus, tarkito, ko man regis, jis tai, kas su knyga vaikščiodavo, žinai, gal tik Puklevičius panašiai vat, skaito, gal net Puklevičius ir daugiau skaito, bet aš tikrai nepažįstu žmogus, o aš atėjau už knygų šeimos, kur pas mūsų knyga buvo gulomasi, keliamasi. Ir Aurelijus atsimama išmokė, kad galima skaityti einant. Ir aš tas tą daręs labai fainai, jis tai taip paimė, taip aš nepateidamas paskaitai, žinok, aš, kai tu žinai gerai kelią, jis tai dažnai nedarydavo, aš tai buvo vienu momentu tokio sumnobulizmo priejas, kad tu eini mišku ir tiesiog skaitai, va, teidama, taip, skaitai knygą, nes žiūrį įdomu, supranti, nes podcastų nėra, aš ką daryti. Ypatingai, kokia gera fantastikos knyga, kur nereikia per daug suprasti, ten, kur viskas taip aiškiai surašyta, taip kažkaip eina, bet Aurelijus irgi taip eidavo, aš esu užtikęs taip. Lipa laiptais ir suvedęs į knygą. Žinai. Tai jis buvo domėjusi baisiai fantastika ir atsimu, ten nuostabu, bet esam turėjęs su juo, tada jis nuostabu tokių pamastymų ir ne mes, jisai turėjo nuostabu tada pamastymų. Sakė, aš visą laiką vis galvoju, sakė, viename redakcinėme veido poste. O kas būtų, jeigu būtų trys lytis? Jis įvaizduoja, sako, sako, dabar sako, dvi, sako, ir mes turim tiek kompleksiškumų, ten gyla, sako, o jeigu sako, pavyzdžiui, būtų trys lytis, ar pavyzdžiui, keturias. Ir visos turėtų kartu susieiti, kad būtų tas sako, palikys, jis tokiai būtų žiauriai įdomu. Žinai. Žinai, kai atsimenu, ten, žinai, jisai šitas, kaip pasirodė Viagra. Nu, apskritai, jo tas gebėjimas kontekstualizuoti daiktus yra unikalus, ta prasme. Žinai, ir tikrai aš, žinai, kai sako apie redaktorius, tai jis iš tikrųjų, vat, žinai, jisai paversdavo, jisai, jo darbas buvo, jo gebėjimas buvo, jo supergalė buvo kasdienį chaosą versti tokiu, kaip čia, kasdienį chaosą vesti harmoniją, kuriame viskas turi savo prasmę. Žmonės padėti naratyvus, ta padėti naratyvus tokią prasmę ir ta jo prasmė, kaip Justinas irgi sako, nu žiauri optimistiška. Ta prasme, technologija bus gerai, politikai viskas gerėja, jauna kartu užauks, viskas bus tvarkoje, ta prasme. Žinai, ir tas toks, va, tas toks, žinai, world view toks pasaulio, žinai, jis, nu, jis yra žiauri optimistinė, žinai, ir bet kuriuo atveju mes dar turim labai daug atsiminimų žmonių, kurie dirbo su juo, kurie bendravo su juo, kaip ir minėjo Mykolas, galima bus pasižiūrėti. Paskui mes galėtumėm apie Aurelijų, ko gero, šnekėti daug. Aš bet kuriuo atveju rekomenduoju, pasižiūrėkit tuos mūsų katukus, kur Aurelijus buvo, jo kai kurios mintys. Tai, ką jis pasakė, kai bus, arba tai, ką jis pasakė, kaip nebus, bet buvo ir kaip jis į tai sureaguodavo, paskui kaip jis sureaguodavo į tai, kartais kai suklysta, kaip jis buvo, na, tiesiog tai buvo visiškai toks, jau man atrodo, tai buvo žmogus, kuris visiškai viską priėmė be jokių, na, va, iš ankstinių išlygų toks. Jis buvo konkurencingas, ta prasme, jisai buvo konkurencingas ir jisai galvodavo ir aš turėjau tą konkurencijos etapą su jis buvo fainas, ta prasme, mes muždavome, žinai, ir sakau, ir ta pati pradžia buvo faina, bet iš esmės jisai buvo geras žmogus, žinai, ir žinai, aš dar tik noriu gal dar paskutinį dalyką paliesti, žinai, ta prasme, aš atsiradau šitoj laidoj dėl to, kad mes padarėm tą Aurelijų, su Aurelijum tą dalyką, buvo ten tų minčių, bet aš su Aurelijum norėjau kalbėtis dėl to, kad aš žinau, kad Aurelijus serga, žinai, ir aš tiesiog, nu, aš jaučiau, kad mes nepasikalbam ir aš jam jaučiau, nu, aš norėjau su jo kalbėtis. Žinai, ir man tai buvo pagrindinė motivacija. Su jo eiti, žinai, ir būti. Ir taip kaip Aurelijus sirgo, ir taip kaip Aurelijus nešė kokią žinią, tai yra, žinai, man tai primena jau, nu, susitaikymas su savo mirtingumu arba su savo liga yra kiekvienas žmogaus turbūt sprendimas, kurį mes kiekvienas turėsim padaryti, žinai. Žinai, ir yra būdas, tu gali neikti, žinai, tu gali nekovoti, tu gali rezignuoti, tu gali būti depresijoje, žinai, Aurelijus tą lygą matė, kaip jis mane veždavo namo, žinai, ką veikia, nu, tai mokausi hebrajų, žinai. Taip, taip. Žinai, ir ta prasme, jisai matė, kaip iššūkį savo, kurio metu jisai turi dar daugiau padaryti kažko, žinai, ir dar daugiau kažkaip padaryti, žinai, ir aš esu, kaip, vat, popiežius Benediktą, žinai, popiežius Jonas Paulius II, žinai, kai jisai, vat, iki pat galo ir bebedė mišės, parodinamas tą, vat, kančios dalyko, tai Aurelijus yra pavyzdys panašus, tik niekad jisai rodė,
kiek iki galo, iki pat užgesimo tu gali daryti. Pasme, žinai, jisai redagavo žurnalą, vat kaip, žinai, Orlandas Barysas sako, paskambina, sako, tai kaip bus su numeriu, tai bus numeris, nu, tai padarysiu, žinai. Arba kaip jis atsimė, sakė apie Saulių Skvernelį, kuris nedirbo. Arba tu dirbi, arba tu nedirbi. Taip. Jeigu tu dirbi, tada tu dirbi, jeigu tu nedirbi, tada tu nedirbi. Vat ir viskas. Ir tu varai iki galo, ir tu nustoji savęs gailėti, ir tu varai, jisai neleido savęs nei gailėti, nei kažkaip pasakyti, žinai, paskui po tų visų laidų, kad žinu kalbus, manęs net atsiprašė, sako, sorry, tai čia tu bet mane užkalbėjai. Nu, tai atsiprašau, aš čia toks silpnas šiandien buvau. Fuck. Tu neturi teisės atsiprašinėti, kai tu esi po chemoterapijos, supranti, žinai, tai tap, aš čia turiu atsiprašinėti, kad aš, žinai, nejautri tave uždariau, bet jisai nejauti to, jisai tom pačiom sąlygomis eidavo, žinai, eidavo dalykas, arba kaip irgi kažkada sakė, vat, redagavimą, sako, nu, aš atsistoju, aš turiu padaryti žurnalą, man sunku eiti, man sunku daryti, bet aš atsistoju, nu, aš darau, nu, o ką daryti, nu, ką, aš gulėsiu visą gyvenimą, supranti, žinai, ir tai yra irgi taip reta, ir taip, žinai, ir jokio pykčio, supranti, dauguma, žinai, žmonių, kuriems, žinai, susidūrė su savo būties trumpumu tampa pikti, žinai, tampa dalyk. Ne, jokio pykčio, žinai, dar daugiau šviesos. Ta prasme, tas, žinai, tas toks, nu, vos nereliginis man buvo, žinai, man buvo santykiai su juo, žinai, ir tu žinai, kad ta pasaka baigsi, supranti, tu visi mes žinom, kad ta pasaka, kai yra ta chemoterapija, nu, vis tiek tam žinom, kad ta pasaka baigsis ir jinai baigėsi dažniausiai taip pat, žinai, visi mes tikėjomės stebuklą, žinai, bet žmogus žinodamas irgi turbūt jausdamas ir nujausdamas, pas geriausiai jausdamas tą savo kūną, kad ta pasaka baigsis, nepaisant to, jisai niekarto niekam neleido jau užjausti, niekam neleido pasakyti jam, kad tu čia, žinai, vat kažkoks esi ir panašiai. Tas yra, ir atvirai šnekėjo. Žinai, neslėpė. Nu taip, sergu, aš tai aš, pavyzdžiui, būnau, aš taip kilašinuosi, manau, tokia patirtis, žinai. Ir galų galia, žinai, kaip čia tie mūsų susirašinėjimai derinantis dėl katukų laidų, kai tos at, yra išlikusios žinutės. Gali būti, kad aš negalėsiu, nes tuo metu man bus chemoterapija. Ir paprastai, vat, tiesiog tiesiai. Mūsų susirinkime. Taip. Mūsų chemoterapija. Taip. Ne, žinai, čia tas, ta prasme, žinai, niekas negalvo apie savo baigtumą, žinai, bet aišku, žinai, tas Aurelijaus drąsa, žinai, tai buvo, žinai, viešpatė, jeigu turėti bent dešimtadalį tokios drąsos, žinai, einant į susitikimą ir tokio nesigailėjimo, žinai, nežiūrint, kas bus, tiesiog, nu, jis parodė tokį, nu, stendais, parodė, kaip tai yra daroma, žinai, negailėdamas savęs, net nesirūpindamas savo kažkokių, tai, žinai, saugumą, man taip atrodo, kad jam ta diagnozė buvo kaip tik toksai, spyris, kad, o, dar ir tą reikia padaryti, žinai. Ir atladai, aš manau, irgi Aurelius darė dėl to, nes jisai vargu ir būtų šiaip, ai, žinai, biškiai gal tingis, įsėdė savo, žinai, kažkur, tai dabar čia daryti laidą, dabar čia dar ten eiti visas pokalbių laidas, jisai gydavė su interviu, pasakodamas viską atvirai, viską, žinai, surytą nuostabus interviu jo buvo, žinai. Žinai, viską pasakyti, žinai, tai man tas man yra turbūt, ta prasme, žinai, gyvenimas įspūdingas, žinai, poezija puiki, daug labai su aspektų vertėja, žinai, ten su Gintaru Varnu visą kitą. Žmogus turi fantastišką karjerą visokiose skirtingose dalykuose, bet tas jo galas, žinai, jis toks peržengiantis čia komunikacija, čia PR-a, čia politika, taip. Ne, čia yra žmogiškai, prasme, didis dalykas, žinai. Pažiūrėkim. Tiesą sakant, praėjo per mažai laiko tam, kad galėčiau ramiai kalbėti apie Aurelijų, arba man reikia prisiversti galvoti apie Aurelijų, man reikia prisiversti kalbėti apie Aurelijų, nes netektis vis tiek jinai buvo tokia, na, nežiūrint visų aplinkybių, nu, bet kuri turbūt netektis yra labai netikėta. Ir kai mes, nu, manęs kartais paklausė, ką aš labiau geriausiai prisimenu, galbūt iš darbinių dalykų, tai man visada užkliuvo tai, kad, nu, Aurelius pastaruoju metu, jis šiaip buvo darboholikas, bet pastaruoju metu, nu, pastaraisiais metais, aš visą laiką matydavau su ausinėm ir dirbantį vieną, ne vieną, o kelis darbus vienu metu. Aš niekaip nesuprasdavau, kaip taip galima sėdėti redakcijoje, kur yra gana triukšminga aplinka, įsidėti ausinuką, klausytis knygos arba straipsnį arba kažkokio tai podcasto ir tuo pačiu rengti straipsnį žurnalui. Tai man čia visada buvo mistika, bet kai prieidavau, jis visada, reiškia, galėdavo nuo vienos temos peršokti prie kitos. Man atrodo, kad va, tokiam multitaskinimui arba darbams, na, nežinau, tai turbūt atsirado po to, kai Aurelijus suprato, kad gyvenimas yra, jisai turi pradžią ir turbūt baigti ir žmogus tampa labai kažkoks, nu, jeigu aš teisingai supratau, alkanas viskam, jisai turi daug idėjų, tai buvo vis tiek vulkanas įvairiausių idėjų.
Tai buvo žmogus su be galo plačiu interesų ratu ir aš tada sakau, man ko labai gaila, tai yra tokie jau paskutiniai žurnalistikos mohikanai, man taip kartais atrodo. Nes dėl to interneto amžiuje viskas susmulkėjo, viskas pasidarė, na, kaip čia sakau, klikbaitinė kultūra atsiradusi. Aurelijus turėjo tokį fundamentalų požiūrį į gyvenimą ir jisai matė jį įvairiom spalvom ir labai dideliam plotyje, labai dideliame gilyje. Ir mes jo vis tiek, nu, mes jį išnaudojome kaip mūsų intelekto šaltinį, kaip mūsų kvėpimo šaltinį. Ir man atrodo, jisai idealiai atitiko savo darbo vietą verslo klasės redaktorių. Tai verslo klasė tai buvo mąstantiems žmonėms ir galvojantiems žmonėms, ir kurie mato gyvenimą ne plokščio, ir labai įvairia briaunė. Ir tai buvo idealus žmogus šitam darbui. Ir labai gailai mums, kai dabar ieškojom, radom naują redaktorių, iš karto pasakė, bus labai sunku dirbti po Aurelijos, bet aš tada ir sakiau, kad nekurkite to, ką darė Aurelijos, darykite savo, nes to neįmanoma pakartoti. Įdomiausia, aišku, ką dabar apie Baltarusiją Aurelijos pasakytų, nors galima nuspėti, ko gero. Tau nebuvo to jausmo, kad nu, vat, po to, kai jis mirė, jo lygtai pasidarė daugiau ir aš nekalbu apie viešą erdvę, žinai, kai tam praėjo visas tas rautas ir staiga išlindo žmonės, kurie visai netikėti pasirodo buvo su juo susiję. Bet tas grinai toksai, kai tu save stebi ir savo reakciją į tam tikrus dalykus, nes man tai, pavyzdžiui, buvo, kad kažkurio momentu, man net ir dabar būna, nes žinai, visos tos ikonos dar gyvos, ten kokį gameilą atsidarai, žinai, žiūri Aurelijaus veidą, žinai, šalia, arba ten Facebook'e, aišku, jeigu tik pradedi rinkti, iš karto tau į metą. Kažkaip aš tai net, arba žinai, toksai stebėjimas atsirado savistaba kitokia, bet man tai pasirodė, kad vos ne, nu, tam tikrais atvejais tu lyg tai kreipiesi į tą tokį astralinį Aurelijų kažkurio momentu, žinai, ir taip galvoju, nu, palauk. Sakau, man juokingiausia buvo, kai aš kažkada važiavau pro degalinę, žiūri, žinai, nukrito kuras, kažkas parašė, kad krito nafta, galvoju, žinai, o ką ten Aurelijus apie savo bačkas pasakytų? Ir aš taip nusivau, palauk, nu geras. Taip, apie Brent. Jo, apie Brent, kad šiandien Brentas yra tiek dugnas ten ir ten, žinai, Rusijai ten taip ir taip, žinai. Kažkaip aš taip supratau, kad tiek daug va tokių taškų, grinai, vos ne garsinių taškų tam tikrų yra, kurie man taip sujungia ir iššaukia jo stebėjimus, jo vardą. Iš tikrųjų, viskas labai netikėta buvo, tarsi vat, gertumėm kavą ir jis išėjtų 5 minutėm nusipirkti cigarečių, kaip Borisas Grebenščikovas kažkada dainavo tas netikėtumas ir kita vertus, kiekvienas įsikūręs ko gero savo Aurelijų, ką jis pasakytų, tokį kaip astralinį šalia kabantį. Asimu, aš jam paskambinau dėja prieš savaitę iki to nelemtos dienos ir dar paklausiau, kaip jis laikosi, kaip jis sveikata, jisai pasakė taip, po velnių, vaikščiot be pagalbos negaliu, bet gulėdamas dirbti galiu. Tai aš taip pat sargiai dar sakau, realiau, ką mes darysim toliau. Sakė, viskas tvarkoj, toliau dirbsime ir taip buvo savaitė likus iki tos nelemtos dienos. Tai aš sakau, jisai iki pat galo, nežiūrint savo savijautos, vis dėlto galvoja apie tai, ką jisai gali dar padaryti, o ne gulėti ir spoksoti į lubas. Nors aš atkreipiau dėmesį, kad susirašinėjimas su juo nutrūko Liepos pabaigą. Tai matyti jau jam rašyti buvo sunku, arba tiesiog nu, jis nebeturėjo tam jėgų. Vienas iš dalykų, kurių gailiuosi, kad pati nepadariau, yra kažkada man buvo šovė galva, kad reikėtų padaryti tokį tekstų rinkinį, kaip žmonės išgyvena kažkieno mirtį. Nu, nes man pačiai yra buvę sunku, aš ten skaičiau viską, kas pakliūdavo į rankas ir yra prirašyta labai daug mėšlo. Pagalvojau, galima surinkti protingų žmonių minčių, ką jie apie tai galvoja. Nes pas mus, aš manau, yra per mažai kalbama apie mirtį. Mes kažkaip, aišku, tai yra skaudus dalykas, bet nu, jis yra neišvengiamas. Ir aš tada kažkaip nedrąsiai parašiau Aurelijui, kad žiūrėk, aš čia turiu tokių minčių. Ir sakė, tai jo, aišku, rašyk. Bet, sakau, aš norėsiu su tavim pasikalbėti, kaip tavo pasikeitė požiūris į tuos dalykus, kai tu sužinojai, kur mes ten tada biškai pasikalbėjom, kaip ir dėl ko ir kaip, nu, vienu žodžiu. Ir sakau, bet jeigu aš kada nors susikaupsiu tą padaryti, tai tu būsi pirmasis, kuris turėsi perskaityti ir nuoširdžiai pasakyti, nu, kad arba galima publikuoti, arba suplėšėk ir mes klauk ir niekam net nesakyk, kad buvai parašęs. Ir aš vis galvodavau, nu, vėliau. Ir viskas tarpo vėliau. Aš nustebau, kai jis pradėjo gana atvirai komunikuoti
savo lygą socialiniuose tinkluose su kolegomis redakcijų ir jisai kažkaip labai natūraliai kalbėjo apie tai, be didelio kažkokio tai, nu, žinot, kartais žmogus pradeda savęs gailėti, kartais pradeda, na, dramatizuoti, jisai kalbėjo taip kaip apie natūralų dalyką ir jis sako, nu, ką, reikia, kiti turi irgi žinoti apie tai ir jeigu nekalbėsi, nežinosi. Ir paradoksas iš tiesų susimastai, vat, po tokių situacijų asmeninių susimastai, mes gimstame žinodami, kad pabaiga visų yra tokia pati ir mes gyvename su ta mintim, mes ją iš pradžių nesuprantame, paskui vejame, o paskui, na, vis kažkaip tai stengiamės apie tai negalvoti, apgaudinėdami save, kad mes apie tai negalvojame. Tai va šiuo atveju man Aurelijos elgesys buvo toksai, sakyčiau, jisai vėl bandė išnaudoti tą situaciją, kad galėtų, na, atkreipti dėmesį, kad tai yra galbūt ankstyva, bet tai yra natūrali būsena ir kad į tai reikia žiūrėti filosofiškai ir žiūrėti, ką tu gali daugiau padaryti, o nesėdėti ir savęs gailėti. Savęs negailėjo. Bent jau viešumoje, bent jau tai, ką aš matydavau redakcijose arba kitose situacijose, aš nemačiau niekur savi gailesčio, tokio, ką dažnai mes matome gyvenime, kad žmonės pradeda gailėti, jie nori, kad kiti jo gailėtų, taip toliau. Tai šio požiūrį gali būti irgi pavyzdys, na, protingos asmenybės, tvirtos asmenybės, stiprios asmenybės. Aš tai toks pat žmogus yra, kaip ir visi kiti, bet jisai neperkrauna to gailesčio kitiems ir jisai, na, labai sėkmingai dirbo. Mes net užmirždavom, kad jisai turi tą problemą. Praeina kažkiek laiko, sakau, Aurelio, kaip savijauta tavo, nors jau ilgas laiko tarpas, kaip ir visada, sako, dabar jau antras kartą chemoterapijos kursas, sakau, kiek jau turėsi, 8, o vieš, pagalvojosi, jis kalbėjo taip natūraliai ir dirbdavo taip, lyg jisai neturėjo jokios lygos, jokios problemos. Labiausiai atsimenu savo paskutinį ketinimą su juo pakalbėti, kuris taip ir neįvyko, nes aš kaip parašiau savo pirmą romaną, aš paskambinau Aurelijui, sakau, gal galėtum pristatyti, nes mokė šitą dalyką. Be to, knygų daug skaitęs, tai irgi paskaitysi, man įdomu tavo nuomonę. Kas su manim kalbės? Algimantas Bučys. Jisai su Bučio sūnum kartu mokėsi ir Bučys jam irgi toks kaip pusiau mokytojas. Ir aš labai gerbiu Algimantą Bučį ir skaitau vienu geriausiai išmanančių lietuvių romaną. Tai pasikviečiau Bučį, kuris yra jau visai kitos kartos žmogus. Ir jie su Aurelijum labai gražiai pravedė tą knygos pristatymą. Dabar aš baigiau antrą dalį tos trilogijos rašyti. Nuėjau į redakciją, pasirašiau leidimo sutartį. Dabar galvoju, nu, reikia savo krikštatėviam paskambinti ir pasakyti, kad jau nusiteikite. Bus antras pristatymas ir ruoškitės. Dabar galvoju, kuriam pirmą skambinti, ar Bučiui, ar Katkevičiui. Galvoju, nu, Bučys visų pirma iš B raidės, tai pagal abėcėlę pirmas ir antra vyresnės, tai paskambinsiu Bučiui. Paskambinau Bučiui, valandą atkalbėjau ir čia buvo antradienis, įsivaizduoji. Pakalbėjome, padėjau ragelį, žiūriu valandą. Galvoju, nu, su Aurelijum dar valandą kalbėsiu. Tai kitą dieną paskambinsiu. Ir kitą dieną vakare sužinau, kad numirėjau. Taip pat ir tas atidėjimas baigėsi tuo, kad paskutinis mūsų pokalbis taip ir neįvyko ir aš jam taip ir nespėjau pasakyti. Čia toks sutapimas, nes aš dabar irgi kai savo baiginėjau ir tada, kai išnekėjome su leidykla, kas galėtų dalyvauti pristatymą, tai skundu, tai Aurelijus, aišku. Sakau, Aurelijai nekaip. Ir tada sužinau, kad labai nekaip ir po to dar prisiminiau, kaip jis, kai aš pirmą savo parašiau, jis irgi recenziją veidė idėjo, dar tada nukalė terminą, kad vietoj trilerio reikia vartuoti lietuvišką žodį šiurpis, tai man labai... Geras žodis. Bet man pikta buvo, aš trilerio rašau, ne kokį nors šiurpį. Tai, nes šiurpių nieks neskaito, jo, ne? Jo, ir dar po to, jis ten gana kritiška ta recenzija, sako, kad siužetas tvarkoja, įvykius, bet šiaip tai nelabai kaip parašyta. Ir po to matyti Aurelijus ilgą laiką ir buvo panašios nuomonės apie mane. Bet po to kažkada, kai aš pradėjau jau daugiau rašinėti į portalus, į laikraščius ir panašiai, tai jis sako, klausyk, tu žmonėms rašai, tai kodėl man negali parašyti. Ir nuo to laiko kažkaip neįstaisydavo mane, ne nieko, tai kartais paskambindavo ir sako, klausyk, tu čia, man atrodo, rašiai dviem prisėdimais ir kai antrą kartą prisėdė prie teksto, užmiršai, ką pirmoji daly parašiai. Čia kaip susivynė šitie dalykai? Žodžiu, man irgi buvo kaip tarsi toks ir mokytojas, kuris sakydavo, čia vat reikia tą. Žinai, kas man labai patiko tas jo bruožas, kad jis niekada, aš nežinau, gal tau buvo tokiu atveju, bet jis niekada garsiai nekalbėdavo. Taip. Jisai visą laiką tokiu, net ir kompanijoje, jisai toksai
tylus, ramus, žinai. Kartais net nieko nesako, taip, klauso, klinkt kažką įmė. Santuriu pusbalsiu ir to iš karto išsiskirdavo, nes vis vien pas mus gal jau yra tokia kultūra, kas daugiau rėks ir kas daugiau ranko mojuos. Žmogus, kuris pasako tyliai ir atsikeis įsiterpia, kartais garsiau nuskamba už tuos rėksnes. Tai va toj laidoj radijo, kai tada apie fantastiką tenai buvo, tai aš dabar neatsimenu, bet buvo jis, buvau aš, dar buvo kažkas ir mes apskritai pradėjom kalbėti apie bendrai, žinai, kodėl tas tradicinis vargas, kodėl, žinai, Lietuvoje nėra fantastinės literatūros. Ir jis taip, žinai, ėmė ir tiesiai dėliot, sako, dėl to, kad mes 19 amžiui prisirišom prie tos, žinai, žemės tradicijos ir praignoravom viską, kas buvo, žinai, ten visus ten Gargantiua ir Pantagriuelius, supranti Dantę ir taip toliau, ir pas mus viskas žinai, nukeliavo į tą realizmą. Ir bet tada jisai, man atrodo, ir pasakė tą frazę, kad, žinai, aš žinau, kad jeigu skaito fantastinės knygas, tai yra geras žmogus. aš atsimenu, kad buvau labai nustebęs šitai išgirdęs, nes iš tikrųjų, tik tuo metu man paaiškėjo, kiek yra užsislaptinusių fantastų Lietuvoje. Ir šiaip, iš tikrųjų, bruožas netikėtų malonaus nustebimo su Aurelijum bendraujant būdavo, nes rasdavai bendrų taškų ten, kur nesitikėdavai visai rasti. Ir nežinau, šiaip geras bruožas būdavo tai, kad jis visur ieškodavo gerų bruožų, kas iš tikrųjų lietuviai gal net ne visai būdinga, kadangi štai žiūrėdamas pro langą, ko gero manytų, kad lietus lieja vėl niūru, o dar ir fontanas trykšta išlaidos, turėtų būti išjungti. Aš manau, Aurelijus rastų čia ką gero pasakyti tikrai. Ir visada sakydavo, kad tam chaose, kuris vyksta aplinkui, reikia išvilgti pasikeitimų naudą taip pat. Jis kažkaip buvo už tą pasikeitimą ir nebijojo, tiesą sakant, to pasikeitimo. Jis pamini, pastaruosius kelis metus jis visą laiką sakydavo, kad esam didelio lūžio laike, kad tas lūžis bus geras. Jauna karta yra į gerą, supranti, technologijos progresas yra į gerą, politiniai pokyčiai yra į gerą. Jis kažkaip... Na, mane tai kartais stipriai nervindavo, nes primindavo karikatūrą su tuo šuneliu sėdinčiu degančiame kambaryje, kurio visi kampai liepsnoja. Jo, bet šiaip kaip pagalvojo, gal šiek tiek makabriška, bet net ir, man žinau, poilsio vieta Aurelijaus pasikeitimo epicentre. Aerodromas, šiandien viskas leidžiasi Liepinės kapinės, tai ten yra neseniai supiltas. Iš tikrųjų, aš kaip pabuvau, tai taip, negalima taip sakyti, bet naujumų, šviežumų įspūdis, nu šalia investicijos. Jis turėjo puikų humoro jausmą ir mes kažkaip irgi kalbėjom apie knygų mugę, buvom susitikę ir ten kažkaip tartu jo chemoterapijų buvo ir sakau, nu tai kaip. Ir paminėjom kitą bendrą mūsų pažįstamą, bet visiškai kitam kontekste neligos, sako, mano sugulovė. Aurelijų? Ne, chemoterapija, sako, mes kartu gulim ir varvinamės. Prasme, jis kažkaip tą sugebėdavo papasakot be jokio tokio krūptelėjimo. Ar... Kalbant apie Aurelijus tą tokį daugiaplaniškumą, aš buvau nustebęs, tik neseniai sužinojau, kad jisai, na, kad poeziją rašė, tai žinau, nuo senų laikų ir jis nelabai rodė tą poeziją, jis kartais mūsų tokių, reiškia, korporatinių vakarėlių metu sumesdavo kokį keturėlį gerai nusiteikęs, bet aš nustebau, kad jis ir net parašęs yra ir dainas dviračio žinioms ir turbūt daugelis tų žiūrovų, kurie žavisi tuo žanru, net ir turbūt nėra žinoma, kad... Nes kai žiūrėjau Aurelijų, sunku patikėti, kad jis tą galėtų daryti. Kai Aurelijus jau sirgo, žinai, aš vis galvojau, gal jam pasiūlyt kažką, nu, parašyti lengvą, kad jis atsipalaiduotų. Mes vis susirašinėdavom. Ir jis kartais parašydavo, kartais sakydavo, aš nežinau, kiek man liko laiko. Nu, negaliu. Ir taip aš labai atsargiai tą stengdavausi. Ir vat paskutinis kartas jau balandį buvo, mes pradėjom rašyti tokius keistus himnus miestams. Nu, tarkim, šlovinančius miestą. Truputį jumoro, bet toks, nu, panegerikas tokias. Ir parašėm apie Alytų. Aurelijus rašo man, žinai, girdėjau čia jūsų himną apie Alytų. Aš sako, supikau. Supikau, sako, ir sako, dar tik pašlifuosiu, atsiųsiu apie Marijampolę.
Nes sako, vis tiek apie Marijampolę rašysit. Nu, sako, aišku, kad rašysim. O aš kažkaip net nesuvedęs, kad Aurelijus iš Marijampolės, nu, negalvojigi pastovai apie tai. Ir sako, man Marija, vat, yra, jis Marija sakydavo, reiškia, tai matyt Marijampoliškiai, taip sako, aš nežinau. Ir jis parašė tą tekstą ir taip išėjo, kad tai ir buvo jo paskutinis tekstas dviračiui. Jis karts nuo karto pasiūlydavo temą. Jis parašydavo man, Facebook'u, žiūrėk, vat yra vat toks dalykas. Jis nesimdavo jos vystinti, kad parašytų visą tekstą dviračiui, gal buvo kokie 3, gal 4. O dainų parašė nemažai, virš 20, aš manau. Ir tai mes karts nuo karto sustikdavom jų aptarti, pagalvoti, apie ką dar būtų galima padainuoti. Tai vat tie susitikimai išsivystydavo į tokį ilgesnį pasisėdėjimą ir tai buvo iš tikrųjų smagu. Mes eidavom žaisti protmušius. Jisai buvo sukūręs tokią protmušio komandą ir mes eidavom, na, tokios intelekto kovos, reiškia. Tai jis mane pakvietė į tą komandą, jis buvo mūsų kapitonas ir kas buvo labai įdomu visą laiką. Ten, nu, gauni klausimą, atsakymo nežinai, versijų 8, 10, 12. Ir lieka tos sekundės, pradeda tiksėti ir Aurelius taip tokią padaro, tokią pauzelę, tokią... 2 sekundžių. Nu, bus taip. Ir yra. Taip. Ir tas būdavo toks, nu, tu supranti, kad, nu, neįmanoma. Rimtai. Negali sakyti, kad 100% pataikydavo, tai neįmanoma, bet pas jį būdavo tokie. Ir ten būdavo labai įdomus dalykas pertraukos. Reiškia, baigėsi turas, kol skaičiuoja balus, tu turi 15 minučių. Na, kas rūko, tie eina parūkyti. Ir mes su Aurelium eidom parūkyti ir plepėdom. Ir išeina, kad per vakarą tu turi tokių trumpų 5 ar 6 karoliukus po 15 minučių, kur apie kažką pašnekėti. Ir būdavo pirmadienis kartais tu esi pavargęs, tai jau tingisi ir diena buvo sunki. Ir aš pagalvojau, ko aš ten einu. Iš tikrųjų, aš ten einu dėl tų po 15 minučių tų karoliukų pabuvimo su Aurelium. Kartais ten prieidavo Aidas Puklevičius, dar kažkas ten, nu, kartais 3-4 kažką šneki, bet va tas buvo toks, nu, kažką grįžti, galvoju, va, kažką atsineši tokio savo naudingo, įdomaus. Kai Aurelius sužinojo diagnozę ir jis kažkaip po to labai dažnai pasikartodavo jo ir įrašuose, ir šiaip pasakymuose, kad, žiūrėkit, aš turiu mažiau laiko, negu galvojau, kad turiu, ir čia kažkokiems, nu, aš daug šūdams ir mižalams aš jo neketinu leisti. Ir nerašykit man nesąmonių, nesiuntinėkit man messengerių nieko, kas yra nereikalinga mano darbui, arba tai nėra tai, ką aš tikrai turiu žinoti asmeniškai. Ir man tas labai patiko, nes mes iš tikrųjų milijoną laiko išvaistom bilekam kartais iš to visiškai nereikalingo mandagumo. Mes tikrai nesusimastom, kad tai, ką mes darome, yra na, beprasmiška ir kad reiktų vis tik tais, jeigu tu turi kažkokių tai gebėjimų, kažkokių žinių, kažkokių minčių, kad vis tik tu turėtum į kažką tai fokusuoti. Ir Aurelius mums apie tai, kaip tik ir man atrodo, tokia žinia yra atsiuntė na, savo gyvenimą saulėlydyje ir man atrodo, mes iš to galime dar irgi dar kartelį pasimokyti, nors jo neturime šalia, bet galime pasimokyti, kad vis tik tais iš tiesų žmonės, būkit protingi ir nesitaškykite, nesimėtikite, vis dėlto fokusuokitės į tai, kas, aš sakau, jis labai mėgos vartoti žodį, tai, kas kūrė pokytį. Nes pokyčio, man atrodo, labiausiai ir trūksta mūsų visuomeniniam politiniam gyvenime, mūsų asmeniniam gyvenime. Mes daug iš tiesų darome lyg tai, krūtame, judame, bet čia turbūt kaip ir Balys Sruoga kažką rašė savo tam garsiajam romane Dievų miškas, svarbiausia krūtėti, kad tavęs ten tam koncentracijos stovykloje nenušaudo. Tai šiuo atveju buvo atvirkštinis procesas, ne krūtėti, o kažką sukurti. Tai va, tai šitų dalykų, man atrodo, mes galėtumėm tikrai pasimokyti iš Aurelijos. Iš kitos pusės dar norėčiau grįžti prie jo tam tikrų gebėjimų. Jis iš tiesų va, vis prisimenu apie jo, nežinau iš kur pas žmogų tiek valios, bet jisai gebėjo išmokti bet kokį dalyką, jeigu jis yra reikalingas ir jeigu jisai mato tame prasme. Vis tik verslo žinios, kaip pradėjo savo veiklą 95 metais, mes pasikvietėm Aurelijų iš karto į redakciją ir na, buvo vieta, kurioje neradom žmogaus, nes tuo metu tiesiog jo negalėjo būti. Tai buvo rinkos, biržos, akcijos, kursai, vertybiniai popieriai ir taip toliau. Nu, tokio žmogaus nebuvo. Sakau, Aurelijau, ar tu ką nors gali
pasigilinsiu. Sakė, jo, jokių problemų. Ir žmogus sugebėjo per labai trumpą laiką tapti tuo metu turbūt vienu geriausių specialistų toje srityje, kuris skaitė, kuris citavo. Ir šitas bruožas išliko per visą jo profesinę karjerą, buvo su pertraukiais verslo žiniose, bet jisai tikrai, kai grįžo, mes jiems duodavom kažką, tai kas nu, kitiems atrodo neįkandamas dalykas. Netikėtai išmoko tai laiko vertinimo iš Aurelijos, nes jis nuolat kartodavo, kad laikas mūsų kiekviena asmeninė valiuta, kuria matuojamas praktiškai visos vertybės ir pats to laikydavosi ir suprasdavai galų gale, kad reikia išmokti pasakyti ne kartais, reikia išmokti susikoncentruoti. Tas teigiamumas, mes taip ir susipažino, man atrodo, per Aureliją, jisai užsikabindavo žmonių, kurie netikėtai, nelauktai pasakydavo gerą žodį, jis matyti tose žmonėse kažką pamatydavo, nes ir pats buvo, nu, nežinau, aplinkui nuo istorikų, žurnalistų iki vairiausių žmonių, apie kuriuos žinau, jis labai skatino ir ragino daryti, gyri, bet gyri protingai, turiu omeny, ne šiaip tiesiog mechaniškai, kad, bet už tai, už ką verta girti. Ir beveik nepeikdavo, tiesiog patylėdavo ir tu kartais suprasdavo. Ir man tai buvo kaip redaktorius, jis labai kitoks, ne, kad supratęs aš susidurt su redaktoriais. Ir su jais kariauti, čia tavo hobi. Aš buvau nusiteikęs karui ir rimtam karui, nes iš tikrųjų daugelis redaktorių, man atrodo, tai yra nesirealizavę rašytojai ir kūrėjai. Kurie nori ar nenori, sąmoningai ar ne, bet bando save realizuoti, įneždami kuo daugiau. Aurelius pašėlusią laisvę duodavo. Nu, ta prasme, jis iš pradžių įsitikindavo, kad tu tą laisvę moki ir gali naudotis, o po to leisdavo jau įvairių viražų, iki tam tikros ribos. Dėl ko aš ant jo pykdavau, kad jisai mėgdavo nepasakyti kartais, ką žino, žinai, pradėjo kokią nors temą, nu, pavyzdžiui, ten MG Baltikus, ar ne? Aha, aha. Jisai kaip ir žino, žinai, bet sako, a, bet ne, žinai, nu, čia ir taip viskas, aišku, aš nesakysiu. Mane tas labai, labai erzindavo, bet tai, nu, žinai, linksmai erzindavo, bet tai pagalvodavau, nu, kaip tu čia susigaudysi žmogau, nes vis tiek turi turėti visą tą vidinę informaciją, kurią jis, aišku, greičiausiai turėjo, susirinkdavo ten per tas verslo žinias ir per visą kitą. Mes televizijoje turim tokius, žinai, nu, tu sakėjai mohikanas, mes turim kitokius visokius terminus, ten kaip klasikas arba, žinai, ten apimtis ir visą kitą, tai Aurelijus buvo iš tų žmonių, kur jeigu tu kvieti į laidą, tai tu žiūri, kad būtų kuo mažiau dalyvių, nes tu nori, kad jis tai galėtų, kad jis turėtų daugiau laiko šnekėti. Ir tas šnekėjimas niekada nebuvo kažkoks nepagalvotas proginis arba ant bangos. Jisai visą laiką sakydavo, žiūrėk, aš ateisiu pas tave į laidą, bet tik tai ne tada, kai tu man paskambinsi tą pačią dieną. Nes nu, jam turbūt reikėdavo pagalvoti, nes nebuvo iš tų žmonių, kur kalba bet kaip ir bet ką. Žodis iš tiesų buvo jo gyvenime, jo profesinėje veikloje, ir aš taip tikiu ir asmeniniam gyvenime, tai kaip šventovė. Matyt, čia jo filologinis išsilavinimas turbūt didelį įtaką padarė, bet jo tekstai iš tiesų buvo nepriekaištingi. Neveltui jisai dėstė kūrybinį rašymą universitete studentams ir aš labai džiaugiuosi ir mano supratimu, kad jisai dėstė universitete, nes tuo metu turėjo ateiti į žiniasklaidos rinką, net jeigu ir neatėjo į žiniasklaidos rinką tie žmonės, bet aš tikiu, kad jie yra kultūringesni ir tikrai supranta, kad kalba yra ne šiaip instrumentas perteikti mintį, tai yra žymiai daugiau, tai yra ir valstybės. Nu, ir tai yra ir mūsų kultūros dalis, ir mūsų atmintis, ir mūsų istorija. Ir šiuo atveju mes visada būdavom ramus. Aš Aurelijos tekstų rašytų niekada neskaitydavau kaip redaktorius, aš skaitydavau tiesiog kaip skaitytojas. Ir tikrai būdavau ramus, kad žurnale tie tekstai bus puikus. Iš vienos pusės jis buvo žiauriai kantrus kaip redaktorius, nes aš, nu, tarkim, yra buvę, kad žmogus man atsiuntė straipsnį parodyti ir sako, žiūrėk, kaip manai, ar jis galėtų tikti verslo klasėje. Aš paskaičiau ir sakau, nu kaip čia mandagiai pasakius, taram, pam, pam, pam. Aš maniau, kad netiktų ir kad joks redaktorius neturėtų, kad medžiaga buvo labai gera, bet reikėjo labai daug su to dirbti. Ir paskui finalas buvo toks, kad paaiškėjo, kad Aurelijus kažkaip ten keliais tokiais tinkamais nukreipimais iš tikrųjų padarė taip, kad tas tekstas buvo visiškai be jokių priekaištų. Ir iš vienos pusės jis buvo žiauriai kantrus, iš kitos pusės jis buvo visiškai nepakantus durniams. Ir ko man labai trūks, tai va to tokio nebijojimo pasakyti, jis netgi viešai taip ir buvo parašęs.
kad jo, žmonė teisus kažkada kažką ten pasakydamas, apibūdindamas kaip idiotą, nes tai yra medicininis terminas, o durnius reikia tiesiog vadinti durniais. Ir mano Aurelijaus išėjimas be visų kitų dalykų, kurių man trūks, tai bus dar ir vienas priminimas, kad nu, tiesiog sumažėjo žmonių, kurie pasveria žodį ir pasako, jį kartais skaudu ir sunku, bet lygiai tada, kada jo reikia. Rašant vat, istoriją, visiems aš save cenzūruodavau, nes turi būti be aistris, o Aurelijus ragindavo rašyti ne istoriją, o istorijas. Tai yra pridėti savęs ir nebijoti būti subjektyviu, kuo vis vienu negalėdavai būti to deklaruoti, nes tada tu faktiškai pripažinsi, kad istorija yra ne mokslas. Aš žinai, kas dar labai įdomu, kad jisai, nu, šiaip būdamas humanitaras, ar ne, jisai tai buvo smarkiai ta ekonomika įlindas. Man visą laiką ekonomika atrodė, nu, humanitarui, okei, matematika yra toli, nu, bet ekonomika tai irgi turi būti toli. Ir kažkada aš sakiau, žinai, kad ai, man verslo klasėje, žinai, aš skaitau, va, Gedą skaitau, ten skaitau Aidą, skaitau Sigitą, skaitau ten viską, išskyrus ekonomiką. Tas sako, nu va, sako, tai tu pusės žurnalo džiaugsmo nepaimti. Aš, žinai, galvoju, kad, pavyzdžiui, tie jo redaktorių žodžiai, ir jie galėtų knygą pasidaryti, nes jisgi kiek metų rašė žurnalui, čia būtų iš esmės toksai vos ne kalendorius. Net nebūtinai esė, čia toksai vos ne laiko veidrodis eitų. Nes vis tiek jis kiekvieną mėnesį kažką trumpai... Jis pririždavo šiek tiek prie aktualijų, galbūt reikėtų tada šiek tiek kalendorių įvykių, kas turėtų omeny vieno ar kito pasakymo, kad būtų... Bet kaip įdomu būtų, žinai, toks liudijimas jau geras būtų, pagalvojus. Ko gero taip, nors kiek girdėjau, Aurelijus pats ko gero nelabai buvo už, iš ko gero jis būtų prieš ir už panašią laidą jo atminimui, bet tai visada šiek tiek su juo nesutikdavom, galima ir dabar ko gero. Ai, man atrodo, kad jis ramiai tokius dalykus žiūrėjo. Galbūt galia numodavo ranką. Jis su laiku, jis taupė laiką iš esmės, jis nedarydavo to, ko nenorėdavo. Kažkaip tai jis ir labai buvo susikoncentravęs į tai, ką daro. Aš atsimenu va, tą jo bruožą laisvumą, kai aš kažkada kaip redaktoriaus pergyvendavau, kad viena ar kita iliustracija ne taip pavaizduota, ne taip padaryta, ne tiek pridėta, per mažai ir per daug. Tai sakydavo, kad negalima versti ir nes jis bandęs kažką aiškinti dizaineriams. Galų gale visada gaunasi blogiau, o kai tu duodi laisvę, tai rezultatas bent patenkinamas būna ir palaipsniui iš lėto gerėja. Tai jis matyt sugebėdavo turėti kantrybės ir jis, lyg tai mėgstamas posakis buvo apie medžio laistymą, kad net ir nudžiuvose medį, kad verta laistyti. Jis norėjo pokyčių. Jam paplepėjimas nėra tikslas. Nors atsimenu vieną labai įdomią istoriją, su jumoru, sakau, su šypsena, mes, na, matydami tą Aurelijaus tokį nuolatinį norą dalintis mintimis, mes vieną kartą į vieną konferenciją sakėm, bus labai fain, Aurelijau, paskutiniai mūsų pranešėjas, būsi tu, pasakyvės, ką nori iš kolegų ir jūs pakalbėkite, atpalaiduokite žmonės, nukreipkite. Tai įdomiausia buvo taip, kad auditorija nieko nesuprato, apie ką šneka du vyrai, bet nei vienas neišėjo ir klausėsi iki galo. Ir mes tik supratom, kad jeigu kažkokio tai ženklo nepaduosim, tai ta kalba niekada nesibaigs. Ten buvo nusilnota 20 minučių, o turbūt jau 40 išneikė ir pabaigos dar nebuvo. Ir nieks nesuprato apie ką. Tai kartais ir tokių įdomių kurioziškų situacijų buvo, kai proto mankšta arba minties mankšta, jinai matyti reikalinga tam, kad tu suformuluotum, susiaurintum tą mintį ir galėtum iškomunikuoti pasaulį. Ir jie užsimiršo, kad jie su auditorija ir tarpusavėje tiesiog mankštino tą savo smegenis, kurioms visada reikėjo turbūt erdvės gilesniems pamąstymams arba gilesniems apmąstymams. Toks vienas iš žmonių man visą laiką, kur aš jausdavausi tokį intelektinį, nu, kad jis labai didelis. Taip. Vat išrinti šitą. Taip. Absoliučiai savo laiku aš sakydavau, kad Aurelijus yra protingiausias žmogus Lietuvoje. Tai, žinok, mes esam bendrasakiai šitoje vietoje. Nes aš sakydavau, kad aš pažįstu du žmonės, kurie yra nepaprastai protingi ir šalia greta, kurių būti yra laimė ir klausytis, ką jie kalba. Jo. Ir man visą laiką yra likęs jo tas toks, jis pajokauja ir tos akis tokios, jis pats beveik nesijokia, bet taip akis tos rūkšlytės tokios, gudrios. Gudrios. Tai bendraut buvo nepaprastai su jo smagu.
tas jo ramus kalbėjimas šitam tokiam greitam, tokiam keistam, besiblaškančiam nu, pasaulyje. Kai jis buvo veido redaktorius, veidas buvo superinis žurnalas. Tai? Superinis. O po to jisai sukūrė verslo klasę. Taip. Tai iš taip. Tikrųjų, nu, tai yra, nu, grinai, tai yra vieno žmogaus, autorių buvo daug, bet jis kiek jisai žmonių pastumėjo į raštą, kaip jis rasdavo talentus. Pasirasdavo vietą visi lietuviškosios vat, interneto pasaulio personažai, tai yra žmonės, su kuriais nu, iš esmės nesutartum beveik niekad gyvenime. Jis buvo, aš manau, toks savotiškas užtvankų ir vandens malūnų statytojas, kuris tą energiją trykštančią nukreipdavo naudingą linkmę anksčiau ir vėliau. Ir suvaldydavo tą stichiją. Jis mokėjo. Žmogus orkestras tam tikra prasme ir tas toks orkestras, kuris gerai gruodavo įvairiose sferose. Aš dabar galvoju, jis ne tik sugebėjo tą autorių kolektyvą suburti, kad rašyti žurnalą, bet jis neįkyriai vat, tuo savo metodu, ne metodu, ta prasme, tai sukviesdamas visus pas save išunakojus, tai kokį, kažkokią bendrą kolektyvą dvasę sugebėjo sukurti, nes dabar daug autorių, kurie rašė žurnalą, visiems dar kažkokį bendrumą jaučia ir jeigu jie ne po kokio klubu ar ne po kokio Facebook'o grupė susibūrė, bet vis vien geri pažįstami liko nuo tų laikų. Kada mes pradėjom rašyti jam? 2015? Ne, 2005. Kažkur panašiai. Aš atsimenu, kad gal 6-7 kažkur apie istoriją. Ir iš tikrųjų rasdavo ką pasakyti ir sakau, būdavo tas malonus nustebimas, kad tave gyrė liktai nei už ką. Aurelijus, kai reikėdavo, pasakydavo iš tikrųjų ir tu jausdavais labai gerai dieną, dvi, nesvarbu, ar ten su honoraru ar be honoraru. Negailėjo, nu kaip tu sakėjai, negailėjo gero žodžio. Taip, tas labai gražu. Keista, kad tu kaip žmogus iš Suvalkijos regiono. Negailė gero žodžio. Bet iš tikrųjų tas ir stebindavo, ir patraukdavo, ir žmonės prilipdavo. Garbė rašyti verslo klasę, aš manau, daug kas į savo CV įsirašė ir įsirašys, kad rašiau žurnalą į verslo klasę. Taip, kad atsimeni, kiek buvo diskusijų keisti ar nekeisti žurnalo pavadinimą. Taip. Tai čia Aurelijus nusprendė, kad visgi nekeist, ko gero. Taip. Ir kaip žinai, didėjo ta kolonėlė nuolatinių autorių. Atsimenu, taip. Kaip aš didžiavausi, žinai, kaip pakliuvau į tą kolonėlę nuolatinių. O paskui, žinai, sako, nu tai tu man duosi kokį nors tekstą ar tave braukti iš kolonėlės. O aišku, duosi iš karto. Daug kas stebėdavosi redaktoriant Aurelijui, kad jis nedirba, sako, nu, ta prasme, paskutiniu momentu, bet suplaukė tokie tekstai iš visų, ta prasme, čia virtuozo bruožas yra, kad kitiems atrodydavo, kad reikia nuožmiai, ilgai kankinti tuos autorius, kabinėtis prie jų tokių pasisakymų ar dar kažką, o jis sugebėdavo vieną kartą sudėliot, žinodamas žmonių bruožas, tas vėluoja, tai jam reikia paankstinti, tas išsiplečia, čia mano bėda su tekstais, tai skelsiu dvi dalis ir jis sugebėdavo per labai trumpą laiką padaryti gerą numerį. Ir aš neatsimenu, kaip ten mes susipažinom, man atrodo, kad per tokį šventą trikampį Žibutė Vaiva ir Bistro ant kampo. Nu, aš žinau tą trikampį irgi, jo. Reiškia, tame trikampyje Bermudų. Jisai ką tik buvo baigęs, man atrodo, šitą universitetą ir kažkaip išėjo taip, man reikėjo žodžių. Mano visa pažintis yra išimtinai tokia kaip literatūrinė pjesių vertėjo. Tai čia Aurelijaus ta pusė, kai jis yra vertėjas. Jis yra vertėjas iš įvairių kalbų. Tai pradėjo jisai, užsakiau aš jam bloko balaganiukštį, tokią pjesę, labai modernistinė, simbolistinė amžiaus pradžios. Ir jis jie išvertė iš rusų į lietuvių. Išversti prozą gali bet kas. Daug kas. Nu taip, kas žino kalbą, bet išversti poetinį tekstą ir, reiškia, atitinkamai sueiliuoti, kaip reikia, kaip ir autorius. Taip, būtų eilėvis. Tai čia yra, jisai tą dovaną turėjo milžinišką. Žodžiu, išvertė pirmą tą balaganiukštį. Ir ta premjera buvo, man atrodo, 85 ar 86,
ir tokiam, jisai visą gyvenimą tą premjerą prisimena. Jinai buvo tokiam buvusiam kino teatre, kurio nebėra. Man atrodo, per karą jis vadinasi Helios, po to sovietmečiu perkeltas į Bernardinų sodą, tuo metu jaunimo sodą. Ai, tai ten toks, tikrasis balaganėlis toks, toks buvo. Toks jo, medinis. Ir jis vadinasi kinoteatras Vasara. Ten gruodžio, berods 13 dieną, prie minus 12 ar 13 ar 15 laipsnių. Laukia buvo tiek pat, kiek viduje. Nu jo, mes šildėm biškį. Ir kokie lygiai 13 žiūrovų buvo. Vienas iš jų buvo vargšas Aurelijus. Sušalęs ir gėrė visi arbatą ir žiūrėjo tą spektakliuką, kuris ten buvo toks mistiškas, ten tokia, nu, žodžiu, visiška nesąmonė, bet. Nu va, o po to jau nukrypom į kitas lankas ir iš kitų kalbų. 88 metai. Čia įsikūrė Vasaros sąjūdis, o rudenį po kažkokių ten, kažkoks skandalas buvo, kažkokia įstatymą ne tą priėmė. Kažkas ten buvo lapkričio mėnesį, toks išdavystės kažkoks aktas, neatsimenu koks. Ir tada mes nutarėm jiems parodyti tą išlikščiai komunistų valdžiai ir nutarėm įkurti Šėpos teatrą. Reiškia, bet tam, kad įkurti, apart viso kito, reikia teksto. Reikia dramaturgo, reikia, kas rašytų. Pirmas buvo Aurelijus, į ką aš kreipiausi. Aurelijui mintis patiko. Jisai šyptelėjo, nu, sako, čia gal ir nieko. Jisai žinojo tą istoriją Šopkos, Vilenskos, prieš karinės, nu, aš jam papasakau ir jis iškart pagavo. Nu, bet jisai kažkaip atsisakė, nu, jis sako, gal vis dėlto aš kažkaip šiandien sugebėsiu, ar ten labai to laiko neturiu, jis visą laiką sako, laiko neturiu. Nu, man irgi tą patį sakydavo. Visą laiką. Nu, neturiu laiko, nu, atstok tu nuo manęs, nu, gerai. Paskui kažkaip įkalbė. Priminėjai man vieną dalyką, iš tikrųjų, kad Aurelijus niekada neturėjo laiko. Man niekada. Kelis kartus yra buvę, du kartus, man atrodo, tai tikrai. Mes susipažinom, jis buvo jau veido redaktorius. Mūsų suvedė kažkokie politiniai reikalai, aš net aplinkybių tiksliai ir neatsimenu. Kai jis dirbo viešuosiuose ryšiuose, bendravom ir tada jis po truputį pradėjo rašyti dviračiui. Aš žinau, kad jis eiliuoja, mačiau jo eiles ir kažkaip taip pradėjau po truputį kalbinti. Tai kai tu sakai, neturėjo laiko, man yra kelis kartus, mes turėjom tokią tradiciją išeiti kartą į metus arba du kart per metus į miestą, na taip lengvai palėbūti. Ir kelis kart yra buvo, sakau, Aurelijau, nu, senai nesimatėm, laikas truputį aplankyti magiškai trikampį, reiškia, nors jau nebebuvo nei Vaivos, nei Žibutės, nei Bačkos, nieko. Sako, žinok, negaliu, sako, esu Gintarui pažadėjęs beros Kalderoną. Sakau, nu tai kas tas Kalderonas palyginus su primityvo, yra svarbesnių dalykų gyvenime. Oi, Haris, sako, ne, nu negaliu, sako, esu pažadėjęs, laikas mane spaudžia, yra sudėtinga, ir jis man pradėjo pasakoti, kas yra Kalderonas, kodėl jį sunku versti, aš taip klausiausi, mano ausis, aišku, atliepo truputį. Tai vat, du kartai, kai tu sutrukdėjai jo įsipareigojimai tau, sutrukdė mums išeiti į miestą. Išvertė dar vieną, dar dvi Kalderono pjesės. Tai yra Tvirtasis princas ir paskutinė Echo ir Narcizas. Nu, ten jau iš vis kosmosas. Jis ją vertė pusantrų metų. Sakau, Aurelijau, jau reikia. Nieko negaliu padaryti. Atsiknis kvarnai, sako. Negaliu. Tai yra, aš sako, daugiau jo tikrai neversiu. To Kalderono, kur ten, nu, tokios abrakadabros žodžiuose. Ir iš tikrųjų jį paskaityti yra net lietuviškai sunku. Aš įsivaizduoju, koks tai buvo darbas jam iš ispanų ir dar eiliuotai. Visai neseniai pernai jis man dar vieną Lorką išvertė. Lorkos pjesę, tokį jaunystės dialogą Sombras, Šešėliai.
apie tai, kas mus ištiks po mirties. Tai buvo pernai. Tai buvo paskutinis, man atrodo, jo vertimas, nu, bent jau teatrui. O kitų aš tiesiog nežinau. Tai vat, o ten labai tokia juokinga, šmaikšti pjesytė, kurią jis parašė, Lorka parašė 20 metų. Tokie dialogai po mirties, ten kažkur danguje susitinka įvairūs personažai ir sako, kad čia kažkokia drėgmė, čia vis ieško kažkur to dievo, niekur jo neranda, sako, čia neįmanoma. Aišku, jis buvo, jisgi poliglotas. Taip. Kiek jis kalbų, 7 ar 8, neatsimenu. Dabar. Jis man sakė, kad moka visas išskyrus albanų. Ar jau tai jau tuo metu? Ne, jokaudamas. Sakau, kaip tu gali visas mokėti? Nu, sako, meniu. Sako, iš tikrųjų, sako, nu, prie vengrų reikia pasėdėti. A. Ir aš kažkaip pats pradėjau žiūrėti šitą dalyką, mokytis meniu. Čia buvo Aurelijos tokia mintis, sako, meniugi gali išmokti visomis kalbomis. Iš tikrųjų, vat, turėjo tą tokią... Nu, žiaurų talentą kalboms, tai čia jau... Taip, taip. Suradome užsienyje tokius žurnalus kaip Iliustruota istorija, Iliustruotas mokslas, bet juos leisti Lietuvoje na, buvo milžiniškas iššūkis. Mes čia pabandėm duoti vertėjams versti straipsnius, buvo katastrofa. Jie negalėjo išversti, nors tai yra gana populiariai parašyti. Ir tada susėdome ir sakau, na, turbūt negalėsime Lietuvai padovanoti tokio gero skaitilo visai šeimai. Ir Alė sako, aš išversiu. Jis pasimė iš danų kalbos ir išvertė pirmą tą numerį, nes vertėjų mes danų kalbos neturėjome. Ir aš tik tada atkreipiau dėmesį, kiek jisai kalbų žino. Ir paskui mes kalbėjom, jis berods apie 8 ar kokias kalbas žino. Turėjo galvoje, kad nu, nebūtinai labai kaip profesionaliai, bet visada buvo toks, kažkokią frazę pasakydavo, viena kita kalba. Ir man atrodo, tas intelektualumas yra nu, dar vienas dalykas, apie kurį mes visada kalbam su pagarba, nes jisai padeda rasti tas žinias, kurios reikalingas. Ir daug metų leidome verslo klasę ir jūsų tą mokslą. Ir aš tikiu, kad atsirado netgi karta žmonių, kurie atrado mokslą per tai, kurie atrado istorinės žinias. Dabar labai jos madingos, visi domisi. Tai aš manau, kad čia iš dalies yra Aurelijos dėlis nuopilnas, nes jisai padėjo tam žurnalui rasti kelią pas Lietuvos skaitytojus. Iš italų jis vertė knygas, ispanų vertė knygas, po to žinau, kad tikrai ir angliškai gerai mokėjo, ir vokiškai mokėjo. Prancūziškai, ko gero tada. Ko gero, įtariu, kad netgi lotynų. Man Loreta Zakarevičienė, kuri dirbo su juo, sakė, kad jai atrodo, kad 8. Bet jis kažkuria rytietiška tikrai buvo pradėjęs mokytis, man atrodo, jau į pabaigą, kai jam prasidėjo visi šitie dalykai. Jis tikrai kažką minėjo, kad kažkuria pradeda mokytis ir keikėsi, kad jis sako, nu visiškai kitokia absoliučiai struktūra, visai kitaip sudaryta, dar sako tie dalykai su žodžiu tarimu, kurie tonaciją ištari ir priebalsis tas pats atrodo ir dusliai ir skardžiai gali būti, jie kažkaip sugeba padaryti ir nieko nes ir sako taip persilaužti reikia, kad nu, sako smegenis pertvarkyti. Susipažinau, tai aš net neatsimenu kaip, tik tai žinau, kad čia buvo 90-tų metų pavasaris. Aha. Kai mes pradėjom dirbti kartu pas Landsbergį, mes prieš tai, ko gero, gal matėmės filologijos fakulteto kiemeliuose. Mhm. Tai Aurelijus irgi apie aukščiausioj taryboje, tai jisai ten stvėrėsi tai vieno, tai kito, tai trečio. Jam buvo vidaus politika. Nu ir iš tikrųjų, tą sritį jisai susiaurino labiausiai iki turbūt begimstančios partinės politikos ir daugiau buvo pasinėręs į besiformuojančios frakcijos atkuriamajame Seime. Čia buvo tik pati pradžia. Prasidėjo fragmentacija sąjūdžio, nes ten buvo įvairiausių požiūrių ir nuomonių žmonių. Tai ten faktiškai buvo kaip galva, tai požiūrės vos ne. Taip, jos vienijo nepriklausomybės idėja, bet kai tu gauni nepriklausomybę, aš dabar tą patį sakau ir baltarusiam, tai kai jūs tada liekate be Lukašenkos, tai kas tada? Jūs jau dabar turit žinoti, kas tada. Mes kalbėjom apie tai, kad mes būsime kaip tenai Švedija, kaip būsim kaip vakarai. Ten buvo tokia struktūra, nu, jie tustuma, nu, klijavosi tik tai viskas. Tai man tai buvo ir džiaugsmas, kad kažką biški nuo manęs nuima, bet tai vėlgi buvo tas Aurelijaus bruožas, aš galiu viską. Aš galiu ir tą, ir tą, ir tą. Ir jisai bandė, ir vieną, ir kitą, bet paskui su metais suprato, kad jeigu tu nori kažkur išarti vagą,
Tai tu turi imtą agą, vagą ir rimtai arti. Jo, ir jis kažkaip ten... Tai verslo klasė, pavyzdžiui, buvo jo labai rimta vaga, aš manyčiau, kurią jis puikiai darė ir Rolandas Borisas jį labai vertino kaip redaktorių verslo klasės. Tai faktiškai aš nelabai įsivaizduoju to žurnalo be jo, nes man atrodo, ta, ar neįsivaizduoju, kaip kas nors galėtų tą pačią kryptį daryti taip pat kaip jis, arba tada turėtų jau keisti kryptį. Jis turėtų būti kitoks, supranti. Jeigu bus asmenybė, tai ta asmenybė turėtų daryti žurnalą, kur atspindėtų tą asmenybę. Kadangi aš jį taip literatūriniai srity pažinojau, tai kai jis tapo, tarkim, ten Pakso kažkokių pagrindinių patarėjų, tai man buvo toks šokas. Nu, man buvo šokas, asmeninis toks. Reiškia, kaip čia galvoju, nes matai, aš nelabai žinojau apie tą jo... Gal tu nelabai žinojai, kas tas Paksas? Ne, nu tai Paksas, tai Paksas, bet pat paskui jis ten per tos skandalus, ten jis kažkaip aiškinosi vietoj jo ir man truputį buvo jo, ne truputį, man, o gaila. Man irgi tuo metu, vienu metu buvo nu, jo gaila. Taip, mes apie tai kažkada kalbėjom apie valandą gal ir jis man labai paprastai ant pirštų paaiškino, kas ir kaip. Kai jis Pakso. Buvo šitą kampaniją reikėjo ir buvo kažkoks taip pokalbis Rusija apie visą šitą, o aš tuo metu dar dirbau su Williamsais, tai aišku, kitoj priešingai pusė. Tai žodžiavomės gana smarkiai, nes ir jis jaunesnis, ir aš jaunesnis, buvom karštesni, bet tada pagalvom, kad su juo faina būtų pasikalbėti ir nebūtinai pasižodžiuoti, nes tam jis apie viską turėdavo ką pasakyti ir naujų dalykų. Žiūrė daug, ko domėjosi. Dėl Pakso, tai aš manau, jis jautėsi labai nusivylęs žmogus su laiku, bet tuo metu, kai darė, tai buvo ant debesų vaikščiojo. Aš labai gerai atsimenu, va, kaip užsiminėjai, tai aš labai prisiminėjau, kai aš jį sutinku per Pakso rinkiminę kampaniją. Ir kadangi, žinai, aš vis tiek ten sukuosi tarp tų politikų ir žmonių, kurie turi tam tikros informacijos, tai žinojau, kokie tenai pinigai ir iš kur tie pinigai eina. Sakau, Aurelijau, ar tu suvoki, kokį tu čia projektą palaikai? Pinigai nedvokia. Ir mes čia iš Pakso taikos balandį padarysim, čia, žinai, Paksis lotiniškai, tai Paks, ką, taika, Paks, jo. Čia viskas labai gražu bus. Jo, bet jis po to sugebėjo pripažinti, kad ir paskui taukšt per galvą. Ir atsimenu, jis man yra pasakojęs, kaip jam pasiūlė Borisovas ar 100, ar 200 tūkstančių, kad prieš Kutraitę surinktų kompromatą, kadangi ten kartu sukasi. Tai Aurelius išvažiavo į savo sodybą ir malkas kapojo. Atsimeni, kaip ten Čelentano kažkokioje komedijoje. Užsispyrlio sutramdymas. Užsispyrlio sutramdymas, jo. Tik tai sakau, dėl libido. Taip. O Aurelijus kapojo, kad ir pykti, ir kad galų gale aš nukirsiu kirviu visą šitą reikalą. Dežinėjau, kai pas tave ateina ir tau sako, aš tave perku, bet pagal mane tu tie kainuoji, tai tu supranti, tu su kokiais žmonėmi kompanija papuoliai. Bet jis nebėjo nukirsti. Na tai jo, tai šitą jisai šaunolis, kad nukirto, bet nu, liko žmonių, kurie visą laiką ant jo dėl to pyko, bet aš tai iš tikrųjų... Tai mano tėtis net ilgą laiką. Aš su juo ir po to ir bendravau ir aš galvoju, žinai, suklysti galima, bet kaip Konfucijus, žinai, sakė, kad ištaisyta klaida jau nebėra klaida. Žmogus turi teisę tas klaidas taisyti. Jo, ir jis taip netgi tada radikaliai visiškai pasuko visiškai absoliučiai kitą pusę. Vien žurnalistika, vien vertimai, vien panašios dalykai, kuo toliau nuo politikos. Nežinau, ar tai susiję su Pakso istorija ar dar kur nors, bet po tas, kai pradėjo ir verslo klasė atėjo, jau išveido išėjęs ir panašiai, jis kažkoks pasidarė tada, jo, ačiū, jis pasidarė kažkoks daug ramesnis, toks, kaip anglai pasakytų, mellow. Jis atrodo nebešokinėjantis. Vienintelį dalyką, ko jis negalėdavo visiog niekad nusiraminti, tai dėl švietimo politikos. Ir kai baigdavo vos ne kiekvieną savo redaktorių žodį, arba kur nors šnekinamas, kad mokytojams reikia padvigubinti algas dabar. Ir tada viskas susitvarkys. Aš nežinau, ar viskas susitvarkys, bet pradžioje tikrai būtų nebloga. Tai ta jis vienas dalykas, kurio nepleisdavo mintis jo. Žinai, aš kartu su juo nedirbau tam pačiam pastate, bet tie žmonės, kur dirbavo, sakė, jis visą laiką kažką niuniuodavo, dainuodavo, žinai, jisai ten, nu, jis pasileisdavo prastai kokią nors itališką operą ar kažką, supranti, dirba, ir ten šalia, nežiūrint to, kad kai kompanijose, tai jisai kaip tik labai, nu, tik po geros dozės, žinai, pradėdavo laisviau ten dainuoti ar kažką, jau po visų tų didžiųjų peripetijų, kai jisai nuėjo į žurnalą, žinai, pasitraukė iš politikos formavimo, pavadinkim taip, jisai turbūt buvo kažkiek kitoks jau tą laiką.
Aš ramesnis netoks. Turėjau garbės pažinoti, bet tai išdavo iš jo redaktoriavimo veidirį laikų, kai buvo studentas. Ai, teisingai, tu pasakė, kad taip, ten neždavo jam rašymus. Bet ten buvo tokie laikai, kad vėliau išdavo iš atminties, manau, tiek jam, tiek man. Dabar tik tai prisiminiau. Taip jis buvo, manau, karštesnis, greitesnis. Kai kada galbūt trupučiuką cinizmo daugiau prasimuždavo. O dabar, kai aš jau jį pažinau verslo klasės kaip redaktorių, tai jis jau buvo žmogus visiškai ramus, pasiekęs, nežinau, tą dzeną ar kažką. Ir man ypač įstrigo, aš manau visiems įstrigo, kurie skaitė jo Life Journal, tas pasakymas apie metus, kuriuos jis praleido Seime, kaip koks buvo poveikis. Ne, tai yra, kai jis išėjo iš Seimo ir pamatė, kad pasaulis sukasi toliau ir nelabai kreipėte dėmesį. Tai taip, čia tas jie buvo apie tarp pirštų. Taip, maždaug, kad tie siūlai, kuriuos tu tampai, iš tiesų, jie yra tik tarp pirštų, jų realiai nėra. Taip. Aurelius buvo be galo, na, mėgo, mylėjo tą gyvenimą ir jisai tryško to gyvenimo ir mums būdavo atgaiva visada Aurelio matyti ir visi eidavo pasis, Aurelio, o ką tu galvoji apie tai, o kaip tu manai šitą, o ką reikėtų tai daryti, o gal kokį žmogų, žinai, turi pakalbinti, Aurelio visada, žinau, ištraukdavo tai vieną žmogų, tai kitą, tai antrą, tai trečią, tas įdomus tuo. Ir aš tik sakiau, kaip pasigali būti tiek temų, reiškia, jisai, na, toks platus temas, visai, kai tu koncentruojasi kažką, tai, na, politika, tai čia buvo jo arkliukas, bet mokslas. Jis buvo tiesiog kalkanas tų mokslo ir jis sakė, kaip jis džiaugiasi, kai tą žurnalą ir su tą mokslą mes turėjom. O, sakė, dabar galėsiu iškia, pasireikšti daugiau. Tai, iškia, mes nežinau jau paslėptų interesų tada, bet jisai juos turėjo ir sakau, švietimas atsirado. Nu, tiesiog turėtumėm pasimokyti to, kad negalima, mes kalbam kartais specializacija, tai efektyvumą, manau, taip. Bet specializacija pradeda skurdina žmogų ir ta specializacija neleidžia pažvelgti į viską aplink, na, platesnių žvilgsnių. Iš aukštai, dronas skraido, jisai mato labai plačiai. Mes nusileidžiame ant žemės, mes matome tik tam tikrą lopinėlį. Tai šiuo atveju išsilavinimas, žinios, kaip sakydavo, jisai mums leidžia matyti platesnį vaizdą. Matydami platesnį vaizdą, mes darom teisingesnius apibendrinimus ir teisingesnės išvadas. Ir aš manau, nuo to tik visuomenė laimė. Buvo dalykas, kad susitinkė ir žinai, kad bele kurią temą galėsi pakalbėti apie tai. Tai va, o nėra taip daug žmonių, kad galėtum šnekam apie tai. Tik tai su metais aš nežinau, kiek jisai sugebėjo biškį mažiau kištis į reikalus, apie kuriuos mažai žinojo. Matai, kai yra talentas įvairia pusės, tai yra ir politika, tai va. Ir vertimai, ir viešieji ryšiai, ir redaktoriavimas, du žurnalai. Nu, tai žurnalistika. Žurnalistika, taip, plus dėstėjais žurnalistikos taip. Institute. Visą šiam sakydavau, nu, pamatysi kokį gabų vaikinuką. Duok mum, parodyk, pažiūrėsim, pabandysim. Tai va, tai, nu, labai įvairia pusė asmenybė ir labai gaila, kad viskas taip baigėsi, taip nelaiku. Mykolai, jeigu neklystu, čia jo yra paskutinis redakcinis žodis, na, ir aš vis pasižiūriu ir bet kažkaip sunku labai užbaigti laidą, aišku, mes dar turėsim gerai pagalvot ir pasidėliot, nes katukai be Aurelijaus Katkevičiaus, na, kažkaip jie, žinoma, jie ding dėl to, kad ir užmiršt, kad buvo Aurelijus, neišeina jį palikti nepakitusi irgi neišeina. Čia mes dar turėsim, ko gero, visi ne, tai, mes susirinkdavom šią šnekėti dėl to, kad mus faina. Taip. Žinai, tai jeigu daryti laidą, podcastą, kuris susirinkti pašnekėti dėl to, kad reikia, žinai, arba, tai kas kita, kitaip tada reikia daryti, žinai, čia tas free flow SB manomas dėl to, kad ir Aurelijus buvo toksai, žinai, santykis buvo toksai. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote mūsų visą šitą laikotarpį, ką nors gal sugalvosim. Ir vat pabaigai aš tai, nežinau, jeigu tiem, kas neskaitė šitos verslo klasės, tas jau toks, nežinau, į priekį žiūrint, dabar žiūrint iš dabartinės perspektyvos, tas paskutinis sakinys, sveikatos jums ir meldžiu, tik išsaugokit humoro jausmą. Nu, vat, tai yra Aurelijus, na, vat čia yra Aurelijus, turint omeny visą šitą. Gal rinkimai baigsis pagaliau ir visi mes būsim tipo žmonės. Rašė Aurelijus Pakso apkaltos metu dviračio šou laidą. Kai bus įknysęs labai nuo to viso darimo. Gerai, iki visiems. Ačiū, ačiū kad žiūrėjote, ačiū, kad rėmėt, ačiū, kad buvote kartu su mumis. Tikiuosi, pasimatysim. Iki. Iki.